Tai sveiki visi, toliau tęsiam neredaguotą pokalbius ir kaip matot, turim ne bet ką, o mūsų ekskluzyvinį, vienintelį ir nepakartojimą antropologą, kuris skrodžia temas ir jos, jos ne tai, kad reikia, jos žvėgia, kai jis jas skrodžia. Turime minėti, nepakartojimas oh. Bernaras Ivanovas, tai. kaip matot, šiandien netgi yra pasiaštrinęs šukuosena, kad tikrai tie mažai būtų išskleista. Ir tai mes šiandien padarysim, aišku, esminis mūsų pokalbis bus sausio 13, ta dvasia, mintis, kokie vektoriai ir po to pasižiūrėsim, kur nukeliavom. Bet aišku, šiek tiek norisi pradėti nuo, nuo to, kad Bernardas, aišku, atsiņiešė krūvą labai rimtos literatūros, tai Tai mes jie visą apžvelgsim ir šiek tiek pradėsim nuo, nuo to, kokia yra nu, žodžio minties laisvė Lietuvoje, nes, kaip žinom, vyksta kovos visuomeninio transliuotojo, kurio matyti neapsiveršė lėžus, taip vadinti etikos kontrolieriai, bando užčiaupti žodžio laisvę Lietuvoje, pasirodo negalima kritikuoti valdžios žurnalistam, jie matyti nebeturi pilietybės Lietuvos ir, ir, ir ją... Jei suteiktų teisų konstitucija ir, žodžiu, kalbant apie tą procesą, ten labai jokinga, nes pasirodo, jeigu nepalaikai dabar valdančiųjų, tai palaikai kažką konkretaus kitoje stovykloje. Bet apie tai detaliau, aišku, ateityje pašnekėsim, šiandien mes daugiau taip plačiau paimsim, na nu, o dabar visą žodį Bernarui ir, mm. ir, aišku, pradėsim, pradėsim nuo tos... Žodžio laisvės. Žodžio laisvės. Jo. Vernaras <laughs> <Dar nara, laughs> parodysiu jums kaip. Parodysiu, jo. Sprendant, aš manau, mums labai svarbu panagrinėti a, a, šiokias tokias, kaip sakydavo Kavolis, samunimo trajektorijas ir savo laiku jis atliko neblogą tyrimą, būtent. A, m, Nu, modernėjimo kontekste, tai yra iki 18 metų, 19 amžiaus kontekste nagrinėjo literatūrą, spaudą irgi, na nu, ir vėlesnį laiko tarp šiek tiek palėtė. Ir aš manyčiau, kad vat, vienas iš tokių brožų mūsų to samoningumo ir jo raidos yra tarsi grįžimas atgal, ėjimas į priekį, užmojai, didžiulės ambicijos ir paskui atsitraukimas. Ir vat, praktiškai vat, aš paėmiau šį beitą pailustravimui nuo būtent ant tarpukario. Kai Lietuva bandė žengti demokratijos keliu, prieėmė vieną iš turbūt pažangiausių konstitucijų. 22, 22 metų, kurioje buvo įtvirtinta netgi Lietuvos tautos savoka, pabrėžiant, kad visi bei šimties Lietuvos žmonės, kokios jie tautybės bebūtų, yra Lietuvos piliečiai ir tautos nariai. Pilietiškumo tas principas, piliečio principas. Ar tai jie neišskyrė titulinės tautos? A, absoliučiai ne. Va, titulinės tautos išskirimo nebuvo iš principo, a, bet to ten Simono Kairių ir kitų pareiškimai tautinių mažmutėjų su klausimais būtent ir pasižiūrėjo žymėjo tokių ganėtin, aš net sakyčiau, nu, tiem laikam progresyvių požiūrių. O va, ir mes va, turime čia Dabar, aš sakyčiau, poliustravimui 27 metų pradžios lyginuką kultūra. Bet čia... Svar... Parodykit truputį daugiau, kad žmonės turėtų būti geriau. Aš turiu daugiau. <laughs> Žinote, kiti numeriai - iškalbingi. Bet čia matot, kvildenamos temos, kurios ir šiais laikais yra labai aštrios. Pavyzdžiui, rasės ir sielos tema. Nemažai dalimi dėl šito aš įsimečiau, kadangi noriu tiesiog... Parodyti, kad na, nu, 27 metai jau žinoma perversmas įvykęs, tačiau smetonos diktatura neįsivažiavusi, cenzūra dar neįgavo to pobūdžio. Nu, kuris bus vėliau. Ir žurnalistai, ir rašyvos, <laughs> jie leido savo pakankamai daug ir, kaip sakyt, labai savęs neriboja. Plius dar nepamirškime, kad tos temos bendrai, pavyzdžiui, tautos ten, charakterio klausimas, ar, na, ar yra toks dalykas, kaip tautos psichologija, nebuvo diskredituotos nacizmu. Juk nacizmas tas temas padarys tokiamis šiek tiek tabų, Jau po. Jau po to. Jo. Ir va čia m, autorius tiesiog m, nagrinėdamas būtent rasės ir sielos klausimus, netgi, sakyčiau, veda paralelę su gamtos pasauliu. Tiesiog, aišku, tu, matai, darvinistinė arba ta tokia socialdarvinistinė koncepcija, kuri pateikiama ir kuri, na, nu, jam netrodo bent tuo metu kažkiek, na, nu, tokia, na, nu, nepriimtina radikali, kas bus vėliau. Taip pat, aišku, čia yra įdomu ir tai, kad, žinoma, pabrėžiamas būtent tas etnocentrizmas. Tai Bernardai, jeigu aš teisingai suprantu, nebuvo to, to pojūčio, kad faktai moksliniai gali užgaut kažkieno jausmą. Apsoliučiai ne. Jokių tokių vat, kažkokių problemų tikrai autoriai nejuti ir be to, bet kokia akademinė tema tai buvo atribuota nuo bet kokių politinių realių ir net ir vėliau, aš sakyčiau, netris metonas laikais, jeigu tai nelėtė tiesiogiai kažkokiu politiniu įvykiu, nu, tu gali parašyti tekstą ir niekas per daug tau į atlapus nekyptų. O jeigu tai bus, aišku, ten koks nors ašus antisemitizmas ir tu jį bandysi prastuminėti ten, pažiūrėjau, laikraštai verslas, nu, cenzūra ten tau užkirs kaip reikia. Bet politiniai, tam jau paskui oponentai, jie susidurs su labai rimtais cenzūros smūgiais, ypač krikdėmai. Tokie jų laikrašiai kaip Tamirytas arba XX amžius, juk ir pavadinimai keistis, lediniai be pavadinimų, netgi be pavadinimo, tiesiog ne tik baltos vietos bus. Užsiengi, užsiengi, urodas pavadinimas. Jo, jo, jo. Ja, Bet dar čia yra ką, suprantat, aš vat, iš to turinio, šis labai vairus antropologinis yra apie viską, yra apie medžioklę, yra apie atsinaujančią energetiką jie rašo, ir viskas kultūros. Čia labai ir apie atsinaujančią energetiką, apie jojo, apie vėjo jėgainės, ir apie elnius. Iš tikrųjų, na, jeigu ta nakinio matymo priedasus nėra, tai nė, ne. Apie <gib> nakinio meno ir darbininkų klasę. Suprantate, tu, tu, matai, oho, va čia yra pavyzdžiui tema tokia susijusina su ta tokia dešinė ir labai dešinė pasaulio žiūrėtoja, sakykime, jau ten ties fašizmo ir netgi nacizmo tam tikrais dalykais. Nors ne, grinai man čia tokio nėra. Vis tiek aš sakyčiau, tai Tam tikrą tendenciją atspindi svarstymus ir diskusijas. Visuomenėje tuo metu vyko diskusijos. Pavyzdžiui, nu, kokios yra tolerancijos ribos. Nu, kaip pakesti kitas tautas, tautinės mažumas, kur pakest ir ten esu uh, trikdui žodis - pakesti. Pakesti tai buvo sinonimo žodžio tolerancija. Uh, pakanta, pakantumas mesgi vartojame irgi, na, tą žodį lietuviškas ir lietuviškas pakantumas. Va, kai kas abejingumas dar vartoja, Va, sakydami, kad abejingumas irgi gerai, nors čia visai kitas dalykas. Abying, būti abejingų ir pakančių net tas pats. Va, taip kad žodžiu, jie tą nagrinėja, jie žiūri, kiek kas ir Iki kiek, ar ne? Kas yra ta tautinė valstybė? Smatat, jie tuo metu iš tikrųjų rimtai vykdė brainstormingą būtent tuo klausimu. Vat kaip mes skūrėme mūsų tėvynę, kokia ta tėvynė, kaip sąveikauja įvairios socialinės grupės, va čia vienas požiūris. Toliau, kultūra ir darbininkų klasė jau, kaip jūs suprantat, Yra ir tokia kairią pusę. Nu, balansas. Yra balansas. Uh, Visapusiškumas. Ir, aišku, čia ir eilėraščiai. E, e, uh, <laughs> <dar labai>. Jo, ar <laughs> cituoju? Laisvė, ką? Uh, bij, bij, bijau, bijau cituoti. O, <laughs> nu, čia, matot, galiu pats cituoti pradžioje tada. Čia, vat, aha, nu, at citata. Grinos rasė siela priklauso savo. <coughs> apylinkės vaizdas, su kuriuo jie lyg saugusi yra. Be specifiškumo būtų, pavyzdžiui, Indijos povas Šiaurės miške. Ne, nu, va, ne, ne, nu, va, žodžiu, Aišku, ne, nu, žodžiu, ir, žinot, va, tai... va, taip, va, ne, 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 ne Ne, tai buvo siejama su tautiškumu, pavyzdžiui, vartojama visiškai legaliai savoką pašiaurės rasė. Nu, faktiškai tai yra šiauriečiai, nu, skandinavai. Galbūt tai šiauriečiai, man atrodo, mes ir dabar tokiu žodžiu vartojame. O jo, jo, bet nevartojame žodžio rasė. Suprantat, čia juk buvo m, tokie net ir diskusijų Junktinių tautų organizacijų, jau po karo žydai kovojo siekdami antisemitizmą atsieti nuo rasizmų. Junktinių tautų dokumentuose ilgą laiką antisemitizmas buvo kaip ir toje pačioje papūtė kaip ir rasizmas. Žydai išsikovojo galiausiai. Tai būtų atskira visiškai sritis ir to žodžio nepakantumo, prievartos ir nepykantos, o prieš žydus ir kad tai su... Žodžiu, ža... rasė jam netrūkdė. A, a, tuo metu, nu, aš sakyčiau, gana laisvai vartoju ir suprantant, kas yra irgi. A, ir politinėse diskusijose tas buvo m, dar ten 24-25 metais, toks sakyčiau, ganitnai žulus ir toks ganitnai tiesus stilius kalbėjimo politikai kaip voždavo vienas kitam tai voždavo. Be politikorektiškumo. Jo, politikorektiškumo ten neiško. Ne, ne trupučio tas, kai ką nervino žinoma. Ir net aš sakyčiau, perversmo motyvas vienas ir buvo iš tų, kad matai kažkokią sarmatačią, va tokius dalykus klausyti, kažkaip reikia, kad kažkas sudrausmintų, nautvarkiai vestų ir šiaip kumščių galbūt per stalą trinkteltų ir Pasakytum, kad jūsų vaikų čia taip labai neįsijauskite, tėtukas, namė. Va, taip kad, žodžiu, jo. Ir jo, ir tie kairiai tokie požiūriai, ta ta tokia laisvės vizija, visi gražus ir nuostabus, lietuvoji gyvena. Nu, va, žodžiu. Įgarsinti gar, Bernarą yra sudėtinga, ne, kai ne, jisai čia ir nešiais darbo dainą. Darbo, <tis> darbo dainos. Darbo dainos. Suprantat, viskas yra ok. Darbininkai turi teisę dainuoti savo darbo dainas ir karo dainos yra, kodėl neturi būti darbo dainų? Tiesingai, logiška, ne? Na, jeigu karo dainos yra. Tą visokią maršrą, tai yra darbo dainos, kad geriau, lengviau dirbtųsi. Taip, nu, viskas suprantama. Ir čia, taip sakant, įdomiai pristatoma tai visiškai, na, nu, sakyčiau, įvairiam pusiškai ir įdomiai va ta tokia kairioji, na, sakyčiau, taip, visuomenės požiūrė. Yra žinoma. Ir mūsų kaimynam dėmesys, irgi kaimynai, mūsų nuostabūs draugai, ir Janis Rainis, aprašau, yra ir kiti, žodžiu, čia taip pat viskas savo vietose. Tai žodžiu, čia 27. 27. Ir jie, aš sakyčiau, atspindi dar tą, nu, ganėtinai demokratišką mūsų būties tarpsnį, kai atrodė, kad mums demokratijos jūrai iki kelių. Ir kalnai iki pažastų. Bet dėja, įvyko, kas įvyko. Čia turit kažkokį raudoną spaudinį darą. Turime raudoną. Tai jau... Uh, Rimtesnis žvėries. Tai jau grinų griniausias propagandinis leidinys. Uh, savaitė. Nacistinis leidinys. Labai geras, geras pavadinimas. Savaitė, jisai savaitinis buvo ir jis atspindi tai, ką mūsų priešai vėliau išnaudos ir iki šiol išnaudoja, aiškindami, uh, kad girdi. Uh, Nu, cituoju, tam tie pribaltai, kaip jūs sakot, latviai visi vienodi būtent nacijai. Nacijai. Uh, jie kovojo su nacistais vienoj pusėje, žodžiu, uh, prieš laisvę, uh, prieš viską, kas yra gerai ir taip toliau ir panašiai. Uh, nu, reikia pasakyti, ką, kad šituose leidiniuose viskas taip. Nemaža dalimi viskas taip ir yra. Bet čia ne lietuvų leidinys, o čia yra nacistinis ir propagandinis. Žodžiu, mes Lietuvoje tuo metu leidom taip. eiti propagandiniam leidiniam. Tai tiek nacistų, tiek, tiek, tiek bolševikų. Tuo metu, kai buvo nacijų valdžia, Lietuvoje ėjo nacistiniai leidiniai. Taip, nacistinė spauda, ji buvo vienintelė kuria tu gali nusipirkti, kius kelią, ir čia skaityti. Čia, čia 443, tai čia vadinasi, mes okupuoti esame. Okupuoti čia nėra neapyklausomai. Tai čia yra okay. okupuotas lietuvo čia vokiečių laikų įrodymas. Okay. Šiaip, metonos laikais nacistinės spauda cenzurovo. Pavyzdžiui, jo, yra kartotekos leidinių, visokių beobacherių ir taip toliau, kurių negalima. Įvairi. Yra net paimtų leidinių archyve, kurie buvo konfiskuoti. Aš jūs esu Vartės rankose turėjęs, kartu su sąrašais, pačiais leidiniais, netgi grožinė literatūra. Reikia tas, kad naciai savo propagandą stumia ir per grožinę literatūrą - savo naratyvus įvairiaus, platino. Ir, aišku, įklypados krašto atveju nu, - tai bet, labai... Beveik tai, tą pačią darydavo bolševikai. Apsoliučiai. Tik tai reikia tas, kad bolševikiniai kažkaip tai naratyvai jie, Smetonos laikais prasiskverbdavo per visokias draugijas, draugystės su Sovietų Sąjunga, kur ten kažkokiu mistiniu būdu sugebėdavo jie veikti, veikti kaip ir legaliai. O nacistinė spauda į ją buvo žiūrima įtariai ir ganėtinai griežtai dėl taip vidus krašto situacijos. Nuoimonas aso billa, nacistiniai visokie gaivalai. Nors tiesą pasakius, nu, tuo metu, vad, pavyzdžiui, paėmus kokius tos pačius nu, 34 metus, aprašoma, pavyzdžiui, kaip nacijai kaunę. Kaunę mankštinasi prie jūsų opelių. Žygioja rudmarškiniai, va, aš tiesą nežinau, ar ten buvo svastikos, jūs, bet suprantu koks dalykas. Na, nu, pas pačius jaunelietų visan vėliavų irgi buvo visokių įtartinų ženklų, nu, kurių jie paskui atsisakė. Šventį kur... ženklą atėjo Saulės. Jie atėjo iš Aha. mūsų aptartų taip, laikų. Jie, jie pakeitė, paskui jie pakeitė ir nebeliko uh, tos uh, tokios keturių kampų, o, o liko trijų uh, - ugnyinę. Va, svastika, jo. O, jie pakeitė dėl to, kad iš tikrųjų asociacijos buvo pernelik tiesioginės ir nacijai buvo prieš. O todėl, kad, suprantat, kažkur mėnesį postringavo tautininkų spauda apie tautinę revoliuciją Vokietijai. 33 metų sausio, 30 prasidėjo. O jiems dašūto. O jiems dašūto, kas vyksta. Jiems dašūto greitai, maždaug mėno. Aš, man atrodo, dabar galvoju Lietuvos sąjūdėje, aš kažkur cituoju disertaciją. Ta... Ištrauka, man atrodo, ir knyga, jinai yra turbūt, kur jie rašo, jo, cituoju, kur jie rašo apie taukių, va pagaliau ir vokietijai. Nu ten, kur tokie revoliucijai vyko? Lietuvoje, Latvijoje, ir man ten, nemačiau vokietijai. Va, estuder vyks, pecis, tas pats pecis. Ateis vėliau, truputį. Bet dažūto, nes kaip kad iš karto atkūto atitinkamos jėgos visokie veterinarai. Nu, nu, man susasu ten. Tri nori ten buvo kai kurie iš tų. Vadin, pradėjo visokius ryšius tiesiog mėgsti, suvokti, jo, čia dar kryzė, mėsą ten pirma. Taip, kad žodžiu, jo, ir čia reikia labai aiškiai suvokti. Niekada tu negali spaudos, kuri ejo okupacijos sąlygomis, sėti tiesiogiai su žmonėmis, su visuomenė, kuri gyveno okupacijos sąlygomis. Pačia vienokūry iš šitą reikėtų pasakyti. Vau, tai tu turbūt. Vadin, todėl jeigu mes, pavyzdžiui, kultūrą Ar ten kitus leidinius tuo metu eisius, dar ne 27 metais galim sakyti, kad jie dar iš inercijos ėjo, dar toje dvasioje, kurie buvo susiformavęs po 20 metų. Ir dar tas cenzūros presas juos dar neprispaudė, taip stipriai tik pradėjo, galbūt galim sakyti. Tai va, visa ta okupacinės spauda, okupacijos sąlygomis, tai ne tik okupacijos sąlygomis, bet tai dar plus priešų mūsų, kurie mūsų žiemė. Nes net ir smetonai esant valdžioj, jokios išorinės okupacijos. Nebuvo. Tai tiesiog mūsų vietinis, iš savų, tautos vadas. Vito to gerbėjas didelis. Taip, iš visų istorinės atminties sergėtojas nusprendė. Vardaną, Vardaną, slidžiu. Vardanai, taip. Vardanai, taip. Vardanai, taip. Vardanai, taip. Vardanai, taip. Pamokyti mūsų tautinių vertybių nusprendė, nes atitolom nuo Vito. Vardantai, taip. Viskokie munkurtai pradžiulys, ant tie prolenkiški, žinot. Taip, kad jo, tai čia tu gali suprasti. Ir mes būtume slydę, manau, ramiai, toliau, to takų, galiausiai ne, būtume išslydę. Gal kaip čiliai per referendumą kokį, kaip tautos vadas paklausė tautos, ar jūs dar norit mane pakest, ar gal man jau pasitrauk nuo čiliai, pana čia tas ir šiaip po referendumo, net filmas yra apie tą 88 metų referendumą, vadinasi, ja, ja, taip, nu kažkaip, va taip, ten žodžiu, kaip ten... Sprendau, baisus diktatorius čiliai buvo, bet pasiūludo rūpūžės opozicijoje ten veikia. O apie mūsų dabartinį pupį yra filmas apie Argentiną. Irgi ten visokia diktatūra buvo, bet ir katalikiški aktyvistai, ir kariai, nuvykite ten, iš to filmų sprendėt. Vėlgi, aišku, nu filmai yra filmai. Bet yra dokumentai, šaltiniai, kurie pasako, kad savo pačių tautos vadai, autoritarniai lyderiai yra viena. Ir visai kas kita, kai ateina okupantas priešas, tiesiog kuris tave naikina, niekina, o propaganda jo skirta tam, kad... Tu tiesiog nematytum, kaip tevi gyva valgo. Supiranda? Na, tai visai, ėda gyva. Nes pjausto gabalėliais tavo kūną, konslagerius, prie sienos stato, įtremti ir taip toliau ir panašiai. Bet tą mes turėtume labai gerai suvot. Ir, na, nu, suprasdami tai, atitinkami vertinti tokią spaudą. Nes šalia, aš turiu kitą spaudą. Čia įdomu... Aš čia dabar pagalvoju, kad mes labai įtemą, nes man atrodo, vakar buvo. Metonos uh, 80 mm. Mirties korpusas yra šo... ne tik seniai, gruodžio 17-oji tai buvo irgi čia, du, va pas mus. <laughs> taip sakant. Jo, ir šalia va. Čia dar įdomu ir tai, kad jie čia triskartus naciją rašo, kaip jie jau paėmė Stalingradą. Suprama, Dėstemėlėviu triskartus paėmė. Va, nu, va, čia jie rašo. Čia panašiai kaip dabar uh, Putinistai paėmė, uh, ten irgi Avdeivka, ką jie da, dar paėmė, irgi ten daug ką įėmė. Ir Bahmutą visokių. Jo, ir bet kas yra įdomu, Bet jie, va, tokie lankstus žiršiai. Jie deda kažkokių folklorų, kažkokias pasakas, deda, va, rankdarbiai visokias, irgi tokias va. Čia, va, čia kaip, teisingai, mėstimas bus yra įdėta žodžiu. Taip, kaip kilpa, jau pasakojama. Pa, Pakūrimai, pa, pa, jo, panašiai. Va, toliau čia apie sportą, sportas, irgi tenisas, tavo, na, nedalį. Ne, nedalį. Čia, va, ne, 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 čia, va, jeigu toliau. Baisu pasakyti, plyn. Ai, hu, aš jau žinau, kulakauskas skaitau. Ir ne Antanas visai, te, kulakauskas, ir tik tai jo iliustracija. Tik iliustracija, holokausto iliustracija, nu, bet žmonės mano, nu, kaip tėvai, gimnaičiai, tolimiai, artimiai ir visoki, nu visur yra. Galbūt, va, toliau, aišku, nu, Luftwaffe, kaip nepasigirsi, ne? pats ar es nepagirsi, kiti nepagirs, taigi jau reikia nacistinius ginklus pagirti ir, nu, kaip ta. Na, kai jie buvo ką? patys geriausi tuo laiku, tai va, va, va. iš tikrųjų su ta Luftwaffe ir Vermachtų ten yra labai daug mitologijos. Uh, kaip parodo statistika, uh, nacisniai armijoje uh, buvo labai daug karklių. Labai daug karklių. Arkliukų jėganų. O tie mechanizuoti daliniai, nu jie buvo, bet net. Pranat, uh, bet Bernalė, o kiek jų buvo kitose pusėse? Ar mažiau? Voda. Bet, bet Gibelsas visada propagandojim nacisniai demonstravo. Mm, motociklai, tie beterai, jo, kas tam pas juos, nu viskas, kaip priklauso tankai, šturmgešutis, tos visos. Ne va, ir jos turėjo, žinoma, varyti siaubą tam visiems aplinkui. Bet realiai, paskutėsi, va, historiografija, ji buvo tos propagandos projektai ir kai kurie istorikai tai gana nekritiškai. <coughs> Ta propagandų priemi ir, jo, ten viršė visus, ten tiek ir tiek. O juk Hitlerui, pavyzdžiui, paimti Čekoslovakiją buvo nemaždailimi labai svarbu ir dėl to, kad Čekoslovakija buvo labai gera pramonė, tam tarp ir karinė, nu, ta pati iškoda, ten ir visakina, va taip, kad ten ne viskas taip paprasta, ne viskas taip paprasta. Žodžiu, bet čia jau kaip sakyti detalės, čia detalės, čia suprantat, nu kaip, ką aš noriu pasakyti, kad temos. Naratyvai, propagandos metodai, jie prašau nieko nesiskirti. Nes mes matysime suvytinės panas tas pat, tik tai jau bus ne, ne, ne Luftwaffe, o sovietų tie realiai sokolai vadinami, jo, Stalino sokolai tie nu va. Bet, va, aišku, jie čia ir liaudės dainas traukė ir žinoma bandė va, tą mūsų liūdiškumą įpinti. Suteršt, suprantat. Taip, kad žodžiu, atrodytų, jog, na, nu, jo, čia, na, nu, aišku, anegdotai. Kryžiažodžiai. Kiti aha, dalykai. Dalyvau kovose su. Bolševik. Jo, ir aišku, čia yra, iškui, tas antisemitinis naratyvas labai stipriai pateikiamas ir akcentuojamas. Žydai, bolševikai. Vat tas naratyvas eina per, per visus leidinius. Nuo pat pradžių iki pat galo bolševikai žydai. Vat tas yra ir jie tą naudoja. Taip, kad jo, įvairiais būdais. Nu, jo, ir dar. Ma, kaip, Mada. Taip patgi be mados. Ja, be mados niekaip ir servetėlės, ir straltiesėlės. Viskas yra. Ir aišku, dar yra ir. Ir, ir komiksai, nu komiksai, ir genocistiniai komiksai. Čia betokiai bei ypatingos politikos. Bet, suprantat, šalia, šalia šito yra tautos balsas. Ir aš čia turiu. Tai yra, kai, yra Lietuvos judas. Lietuvos judas. <laughs> wow. jo, jo vokiečių okupacijos sąlygomis einantis 400 metai. Ką aš įleidžiu tą Lietuvos judą? O čia yra mūsų pogrindis. Pogrindis. Čia yra pogrindis Lietuvos jūrių. Kemptaritėje 4.13. Mūsų pogrindis. Ir čia kas yra įdomu. Čia daug yra viešinama informacijos, nu, jų buvo keletas, nereikia galvoti, kad ten buvo daug, buvo kiti leidiniai buvo, pavyzdžiui, pogrindžio kuntapis dar buvo į Laisvę, daug ten visokių leidinių buvo, jie turinio panašaus, jie byloja apie tuo metu veikusią, nu neginkluotą, bet rezistenciją, neginkluotą vis dėlto, disidentinę intelektualinį jo, kurie stengiasi demaskuoti vai, tą nacisnę propagandą ar šitus naratyvus. Uh, už šitą viską prisienus. Jeigu yra tokie dalykai, jie yra. Jeigu, jeigu randą, to, tokio atveju. To, viskas iš karto, nacius tave be teismo iš karto, pasitikti prisienus ir plūka į pakaušį. viskas. čia iš karto, čia vienareikšmiškai. Jis puusdindavo tokius su kalku, nu, tam septynios kopijos, nu, išėjo ar tam kiek. Nu, va, tai jis, ječi... tai jis išėjo, o čia ką jūs turite rankoje, yra originali kopija. Ar, jo, ar čia yra fotografija? Čia yra kopija, žinoma. O iš archyvų. Jo, iš archyvų. Ar archyvai irgi fotografija, turiu pasakyti. Nes, jau, kiek aš suprantu, tie jau buvo visiškai originalai, jie ten iš jūsų toli padėti. Nes nepaprastai trauki. Na, nu šiek tiek prastesnis popierius negu du. Jie, jie ten iš viso buvo tas labai plonas popierius. Prana, kad daug kopijų padaryt, imdavo ploną, nu kad mašinėlį per. Mm -hmm. Ir jie labai buvo plonai. Ten, iki matosi, persišyvičiausi. Matosi, kad kopijuojai, o kaip persišyvičiausi, labai plonas. Ir jis rodo tą, būtent ten nužudytą mintį, pogrindžio, ji absoliučiai nebolševikinė, niti trupučio. Bolševizmo tame nėra nei lašo. Prakeikėmi visi, čia ir bolševikai, ir nacijai. Jie tarp jų dedamas ryškus lygybė ženklus. Smerkiama jų propaganda, kuri teršia, tai ten vėl teršia. Ir žinot, kas yra svarbu, kalbama, pavyzdžiui, apie žydų naikinimą Lietuvoje, duodama informacija šitam, dabar aš nežinau, bet buvo ten, kur išveža, ir čia man atrodo ankstesnė, kai man turkiam pirmų buvo, kur rašoma, šiandien iš Kauno geto išvežta tik ir tiek ten tūkstančių žydų į 9 forto. Ir išvadą daryti patys. Na, nu, taip. Mhm. Nusprask, nužudyti. Apie žudynės ir apie tos įvykius įrašyta, rašyta, tuose pogrindžio lapeliuose, laikrašteliuose. Ir kodėl lietuovas jūdas dabar pasakysiu? Todėl, kad čia yra viešinami vardai kolaborantų. Autori kreipia mhm. susidoroti. Taip, taip, žinokit, čia heitas, čia geitas, čia absurdiškas geitas. Nežudyti nacistų, nes už nužudytą nacistą gali nužudyti ir visą miestelį ir sudeginti kaip pirčiupį. Bet tuo užsimdavo, kaip mes žinom, partizanai, tie sovietiniai, kurie iš Baltarusijos atvarydavo, e, darydavo kokią provokaciją prieš nacius. Nu, ten, nu, pirčiupį istoriją, ten ne tik pirčiupą. Mm -hmm. Nušauna o, kokį nacistą, o nacija atvaro ir visą kaimą sudegina. Tokių precedentų buvo ir ne tik Lietuvoje, Prancūzijoje buvo, man atrodo, Tiliu Jūrai yra filmas apie tokią istoriją Prancūzijoje. Tiesa, ten trečiąjį kaimo miestelį išžudė, nu, ten jie buvo, kaip sakyti. Humanistai. Humanistai ten, jo, tik trečiulį, o čia jau vis, visą savą suvarinu, nes Untermensijoje, suprantate, lietuviai ten, jų požiūrį, jie. Čia, taip. Susiuslavėję, sus, sus, rašys. Susiuslavėję, rašys. Jo, nu jo, į nacių dar kysinasi, suprantate. Tai vad, siūlau galabyti kolaborantus. Nurodi, kas ten tie kolaborantai, pavadės būdavo. Uh -huh. Va, dabar, na, nu, akis jau netos, jo, juodojai gadinė, nu jo. Ir, ir, ir lietuvių žiniai, Aha, visų lietuvių žiniai, čia irgi, o čia aktualiaus toks, na, nu, kaip ir sakau, kas skaito tas žino. Kas skaito tas žino? Taip, aišku. Kas skaito tas žino, o kiek skaitė? Skaitė nedaug, turbūt, ar ne? Va, žodžiu, istorija tokia. Pavardės, pareigos, sugulovės be irgi. Sugulovės, kurios gyvena su nacistais, mhm. irgi uh, nusipelnė, nu kaip pavardžių nėra, uh, bet nu, tiesiog, žinai, tokia, gali nušaut. Wow. Prancūzijoje po karo jų nežūdė, bet jiems galvas nuskūta. Na, nu, ta garsiuota akcija, turbūt daugelis girdėjo, kaip buvo išvadotas Paryžius, tas <coughs> sugulovės su naciais, kuriuos ten gyvenau. Jas gaudė ir skuto, jiems plaukus, apipilnėjo visokių šia, ten viešai. Gal ką ir užmušė, aš nežinau, ten galėjo visko būti, minia, kaip ten būtų. Tai čia kalbam apie tai, prie nacijų prašoma nelyst. Vokiečių. Jiems bus, Dėla, savo. Jo, jie rašo, jie bus savo teismas. Čia, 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 Netikėkite ten, vadžodžiu, jo, gadinė. Judo, jo judoš, va, judošių gadinė, judošių gadinė, iš davykų gadinė, klobaranto. Jie čia, žodžiu, rašo apie tai, kad, nu, tai prisitaikė labai daug. Ir tų, kurie nuėjo tarnauti, kad irgi, ir kad judošiai. Bet man, kaip pasakau, jokio bolševizmo ir atvirkščiai priešingai apie bolševikus irgi taip blogai, apie tos partizanus bolševikus irgi blogai. Nes jie daro didelę žalą savo provokacijom, tam, žodžiu, nu va, taip. Nu, ir tai yra svarbi istorija. O sovietmečio, dabar aš neturiu, bet irgi buvo įvairios paugrindžio ten spaudos. O čia jau jaunimo gretos, jau kaip mes puikiai gyvename penktais. Aštuntas numeris - Rūpiutis. Ir jauties porą mėnesių praeina. Nu, ne, nu porą mėnesių po Lietuvos užėmimas antroji kupacė, sakėm ketvirtį. Nu tai skaitikio metai praėjo daugiau. O, ir čia nu, o, valstybių Berlyno konferencijos reikšmė, kaip visi palaiko Staliną, Maskva šviesose šoka, irgi atkreipkite dėmesį. To, čia tiesa, va, aš ją atsinešiau su, su nacistais ant viso to. Bet tau jau ne. Tai buvo, tauti. buvo tokio, lygiai tokia pat viršeliai, buvo ant tokių laikraščių. Buvo, buvo ant nacistinių labai dažnai lietuvaitės, ten visokios, tokios gražios, riebios, tokios įsiešpusios, šoka kažką ten daro. Va, ir, nu, aišku, mokslo metai su Stalino portretais ir su spjautuvais ir kūjais, jo, čia. Piotuvos ir kūjus, dar beje, čia tas sąjungininkų visas reikalas dar gyvojo. Dar fulto nuo kalbos, regis, nebuvo, apie tai dar praeis kažkiek laiko, mhm. dar, dar iki kepšių štų reikia palaukti. Todėl čia dar viskas savo vietoje. Dar ir Amerika jau figūruoja. Amerika ir Britanija, viskas čia ir prancūzijos. Ne, prancūzijos nėra. Ne. Prancūzija, nu, Stalinas prastumė prancūziją. Va, jaunystės paradai, nu, jo prasidėjo, prasidėjo paradai. Be nacijų okupacijos laikais paradų tokių likir nebuvo. Nebaidoje paradus, nu, ten su tiktuvės nacių tai buvo, su duona ir druska iš šitokių nuotraukų gali matyti. O čia yra sovietinė jau ta fiskultūrininkų praktika. Nu, grinai, sovietinė praktika, va čia matyti, kas buvo labai populiaru Sovietų Sąjungoje. Na, nu, kažkaip Stalinas turėjo kažkokią, nu, nežinau, priklausomybę kyba nuo tokių vaizdų, nes labai mėgo fiskultūrininkų tos paradus ir juose dalyvaudavo, pats jos ten tiriguodavo, ten eidavo, šukinėdavo, ten ant kamuolių rydinėjo, davosi fiskultūrininkų, vadinami tie paradai. Da, toliau čia irgi LTS paradai, jau kiti, tautiniais drabužiais kažkai čia nešia kažkokius, o irgi eilės ir dainos. Iš esmės turinys, kaip ir sakau, vėlnioniškai panašus. Irgi kažkokia literatūra, laimės alstavimas, na, nu, iškoki laimės alstavimas, juk sovietai jau čia, mes tą skambiausią įstiga. Kaip ja, alstavimas. O, ja, jaunimas kovoja dėl tėvynės. O, irgi dėl tėvynės. Dėl tėvynės kartu su sovietais. Sovietinis, tėvinis, jo, va, tas naratyvas lietuvių liaudės, jo ateina, beje, savo, ką liaudės praktiškai čia toj nacisnį nenaudota. Mhm. Bet tai rodomas, suprantat, vat, kaip a, a, ta samonė žmogaus buvo formuojama ir lenkiama. Sprendat, aišku, atrodytų, nu, va, okei, okay, nu, skaito žmogus, kuris gyvenus metonus laikais, anevo šitam, ar ten okupacijos nacisnės, sakau. Jis, aišku, jis pjaudas, jis puikiai viską supranta. Bet, bet, pamišime, masiškumas, totalumas, jaunosios kartos ateimas, kuri nieko, pažiūrėjau, daugiau nematė, išskyrus, o tai, na, juk... Aišku, tas laikotarpis, o pergalėšiai čia plovunkai, kaip jie ten irgi, fronto visokio informacijo, herojai sovietiniai, beje, Vermachto herojai irgi buvo, visokie tankystai ir taip toliau, visokių dėdavojų ten, tos Lietuvafės herojai, ten. čia lygiai tas pats, su arkliais, berklių, žodžiu, identiškai, suprantat, nieko kito jie čia nesiūlo. Aišku, draugai, mano draugai, Tavariščiai, irgi apie partizanus istorijos, čia mhm. Va, kažkoks Varnakos, piešinčiau, ne Varnakos kažkas, Varnakas kažkoks nupiešė, čia nupiešė kažkokį sovietinį kali miškę pasislėpius. Va, irgi o, o, įnaudė gyvenimą, tokios literatūrinės. O, Mikštaitės, Mikštaitė kažkokia na, rašė apie naujus na, rytojus. Jau šviesų rytojus. Šviesų rytojus, jo, jis jau, tiesą pasakius, čia irgi šviesų rytojus savaitė kaip taisykime. Jaunosis gretus, tos jaunimo gretus savaitė. Pff, tie naratyvai tie patys. Tik vienie iš nacistinės perspektyvos, kiti iš bolševikinės perspektyvos. Ir netgi stetėviškių vaizdai, tieškiai medžiai visokie, nu va čia matyti. Čia nerys. Eilėraščiui Zepeniariui, bet ne Saulmės Nerės, o kitos, kitos autorės. A, Filmėneris irgi yra, na, nu, aišku, kaip gybe jos, na, nu, Saulmėneris <gülėmė> yra. Karto žodžiai. Yra, yra. yra, yra, yra ir ir kariai yra. yra, irgi, va, pažiūrėjau, nu, na, lakūnai. Ne, lakūnai yra, skit, na, va, dešimt skirtumų. Raskai dešimt skirtumų, šitų yra nulis. Jie net į tą pačią pusę žiūri. Žinote, tas realus visiškai pasakomas apie tai, kaip prieš dešimt metų Rusijoje jie degtinę tarybinę pagamino ir vietoj tarybinio plakato uždėjo nacistinį supainį. Nu, su nacistiniais darbininkais. Irgi kūjai, ten pjautų, viskas kaip priklauso. Estetika ta pati, suprantat, absoliučiai niekur nesiskiria. Tu ko norėt, Vilis Mūsenbergas kloja pagrindus ir viena, ir kitai propagandai, ką tam. Nieko čia ste, nieko tokio, e, stebinančio, ne? Ir viskas kaip mes mėgstam toliau. Ir kryžia žodžiai. O tai, suprantat, irgi labai toks bus propagandysėjimas. Nuleisant žemės, naučiams duoti tam šachmatai, kažkokie tam anegdotai. Uh, iliustracijos, uh, ar žinote įdomus faktai apie ką nors. Įvairienybės, suprantate. Ir ta vietai uh, įtrauks, ta vietai paskandins ir galiausiai praplauks mėginis labai greitai. Žinot, uh, uh, Tos propagandos poveikis pasiuntė, aš manau, tai plus minus per porą metų. O taip jau normaliai. Tokios totalios propagandos poveikis. Totalios propagandos poveikis per porą metų. Nacistinė turbūt nespėjo įsibėgėti, vis dėlto, nu, ten keturi metai, mažiau turbūt gal. Va, o sovietinė, jie tą... Va, tu žiūrėjai tos propagandinius leidinius ir tu kaip tam mūsų mėgstama filme, na, skaitai, paklūsk, vykdyk, būk su visais, neišsišok. Prieimk, na, nu, prieimk savo likimą. Tu mažas žmogelis, tu niekas, tu, vat, nesikišk, nekelk čia bangų, prisitaikyk ir juk dauguma taip ir gyvens tuo metu. Juk vat, mes protruputį prie prieiname prie to, kas eis paskui, kas eis paskui. Tos pamokos juk yra labai svarbios patirtis okupacijos laikų, bet O koks supratimas apie bendrąjį žodžio laisvę? Na, nu, bet paėmus. Taip, iki to, a, čia ateik. Koks, koks supratimas apie pakantumą. Gerai, per tą nacisnę a, okupaciją, kurį tęsis porą metų, ar ne, tu dar kiek sulošintas nebus. Taip, ir žudė didžiulę dalį lietuvo žmonių, žydų, šimtus tūkstančių. Tas įvyko, siubinga tragedija, a, čia kalbos nėra. A, Tuo pat metu propagandos poveikis jis buvo trumpesnis negu sovietinis. Nu kur du metai, kur penkiasdešimt. O kur keli metai jo, gal daugiau, bet o kur penkiasdešimt metų. Ir žudynės ištemptos tautos naikinimo darbas ir laikia. Juk va čia mes kaip tik jau vienu metu pamanėm palyginti. Na, kaip, kaip sakė vienas žinomas veikėjas, tik geriausius atrinkdavo į geriausias struktūras, ja. Geriausius atrinkdavo ir nusiūstavo <laughs> ten, iš kur jie daugiau nebegryždavo. O tie, kurie eidavo į tą struktūras, tai buvo kaip taisyklė paskutinės atmatos. Ir išsigimėliai kokius vietas nematė. O čia buvo vienas iš svarbiausių sovietinės atrankos kriterijų. Sprendat, kolaborantai, jie tokie turėjo būti. Tik tai yra vienas skirtumas. Kolaborantus nacijai, pavyzdžiui, kurie ėjo, jie kažkaip juos nu, stengiasi nežudyti patys. O sovietai juos periodiškai galabijo. Tiesiog. Na, nu, kas keletą metų. Tiesiog pieo, pieo visoksniais. Na, nu, nežinau, dėl ko taip, gal Stalino paranoja, gal dar kažkas, bet skirtumas yra. Vis tik tie būdeliai, nacisniai būdeliai, jie savo jodus darbus dirbo dažniausiai tie patys, tuose pačiuose postuose ir jie išgyveno, nu iki Nürnbergo išgyveno, ne? ten paskui pakorė, nedau. ir propagandistus, kaip tą Štraherį pakorė, labai teisingai. Sprogdama, čia irgi labai svarbi beje istorija. Uh, kad propagandistas irgi korė. Kaip uh, žudikus, pačius tikriausiai. Išlyginti tą žodžią. Absoliučiai. Tie, kas skleidžia neapykantą, tie, kas skleidžia, uh, žodžiu, heitą tą patį ir, ir, ir propaguos smurtą, propaguoja žudynės, jie keliavo Nürnbergė tiesių taikymų į kartuvęs. Taip, kad Šturmoviko, štai to redaktorius ir pagrindinis įkvėpėjas, buvo visiškai teisingai pakabintas kartu su kitais ne, nacių nusikalteliais. Na, nu, kai kurie gal kiauos galvos, kaip tas pats Eichesas Rudolfas, kuris, kaip kai, žinau, prieš pat karą, ten, beveik prieš pat ten, prasidėjus karų skrydo nesėkmingai į Britaniją ir paskui sėdėjo kalėjime, kai kažkuriu aštuntų metų, kol nepasikorė šiltnamį. Taip, kad čia reikia tai irgi, aiškiai, suprasti. Vat grįžtant prie to, va, kaip sovietmetis suformavo lietuvo žmogų, tai ta bendrai prasme, turbūt čia mes turime irgi, aiškiai, pasakyti. Gerai, Benarai, čia aš žinau, kad čia visai buvo labai slidukai, vat... Nes šitą leitmotivą pačią ne pirmą kartą mes čia išgirsim mm -hmm. epizodose. Yra karta žmonių, žmonių, kurie yra, sakyčiau, dar gal kokį 10-20 metų už patį vyresni, jie labai pasipiktina. Sa Nes sako, kad... Trau. Kas jei ne mes būtume ištraukę Lietuvą, o, o, o jūs čia jaunimui. Mes prie to papreisime. Aš nekart žodžiu. Mes irgi 15 metų sovietų laikais gyvenom va, ir šį bitą matėm ir šį bitą pajutom. Bet tik 15. Tik 15, dar, 15 ne 50, o kai kurie, kurie ten iš jūsų visą gyvenimą ir nugyveno tais laikais, na. Uh, na, nu, ką pasakyt. Uh, kaip be būtų liūdna, uh, bet uh, uh, nieko jie neištraukė. Nieko neištrauk. Tai kas ištraukė? Čia, suprantate, tai klausimas yra. O tu mes prie to prieisim ir pasakysim apie tai, kaip mums atrodo. Ne? O, kodėl neištraukė? Aš pasakysiu. Su vietų laikais o, tie, kas bent kažkiek buvo, net potencialiai prieš su, ypač Stalino laikais, dar mes kalbam apie laikotarpį 53 metų. Na, nu, bet mes čia dabar jau einam link. Ir 90. eisim, eisim, eisim. Jo, juos rovė taip, kad ne tik, kad šaknų nelikdavo. Nelygdavo per porą metro aplinkų žemės. Viską per šruderių praleisdavo konslagerių, kankinimų ir taip toliau. Tie, kas nusprendė kategoriškai nesutikti su to, kas vyksta, nuėmė miškus. Jie buvo partizanai. Dauguma buvo garbingiausi lietuvų žmonės - mokytojai, profesūra, kariai, įvairūs, visuomeniai. Net bernarai yra tokie, kurie kurie vėliau kurie buvo, at, atkūrė Lietuvos valstybę ir jų tėvai buvo akademiniai rajonai. Ir, ir, ir jie laikė juos valeniniais. Ir jie laikė juos didvyriais. Buvo, jo, jo ką gavėdė, dirbom. Jo, jo, prie to irgi prieisiu. Suprantat, koks dalykas. Va čia labai mėgstama irgi, čia sovietų naratyvas buvo, pamenat, niekas nenori mirti, ten tokie filmai nuostabusiai. Ir vėliau, ir dabar, kad ten visokie su naciais kolaboravę buvo. Tai va aš jums pasakysiu, vakar, tokių buvo. Vienetai realiai. Tarp partizanų kodėl? Tuo, kad tie, kurie realiai buvo kolaborantai nusikalteliai, jie bėgo iš karo zonos su vokiečiais, persirengė, nepersirengė, slapsė, juos gaudė ten paskui, ką pagavo, ką nepagavo, kai kas ten, kaip tam spektakliai ten priminsiu. Ne, va, spektakliai, tas va, gėtas, kur Kanadoje savo mirtimi nusibaigė vasaranukas jau būdamas, na. Tokių irgi buvo, kai kas Pietų Amerikoje, kai kas Braziliuje, nu, tam Braziliuje, Pietų Amerikoje, ja. taip. Jie ką pagavo, kai ką ne, jie mane pagavo ir, ir mūsų tų kolaborantų. Spraustat, sovietų laik, beje, ir sovietų laikais buvo, jie tokie atvykiai, irgi, nu, kaip parodomui, būdų baučiami, kolaborantai su nacijais, bet jie Stebėtinai uh, lengvai susuktau. Vat kas irgi labai gumkariškiai, stebėtinai juos nesušaudė. Davė, ten 25 metus lagerį, nu daug 25 metai, bet tie kaip tiesikliai grįždavo, aš žinau, kaip. kaip Nesakiau, živučiai gat. A, grįždavo. Kai kas dar mažiau gaudavo. Tam man atrodo, dar buvo, kuria 15 metų, galbūt net ant gaudų, nu kuria mažiau tam nužudė. Taip, va. Sprantat, va kas ir įdomu. Jis buvo būdelis. Žūdė žmonės. Na, nu, kaip sovietai sakydavo, jie nevartojo savokos, ten žydų, sovietinius piliečius. sovietinius piliečius. Jie patys buvo antisemitai dar tie. Ir, pavyzdžiui, tie memorialai Babijar, kur prie Kievo, arba Panerijų, arba Devintoforto, ten sovietmečių pabrėždavo visada, kad ten buvo žūdami sovietų piliečiai. Hmm? Na, nu, visų tautybių. Nesirūka, kad 99 procentai buvo žydai, bet, hmm? na, sovietų piliečiai. Va, nu kągi, jo, uh, yep. Ir, uh, jie, uh, va tiep. Ir jie va įsusukdavo, va tokiu būdu, jeigu taip galima pasakyti. Nu, jūs nesušaudavo. Ir. Uh, taip, bet Bernardai, kur jūs čia tą kvintesenciją. Nu, mes teikiam ten, kad partizanų tarpę, uh, kovojusių už Lietuvos laisvę tarpę žmonių, uh, tokių uh, niekšų, sakykime, ne, buvo labai mažai labai mažai, o, tikrai jie jokių būdų negali būti ten tą patį, man yra metamas kažkoks šešėlis. O tai tie, kurie liko, kurie po to, kurių vaikai, žodžiu, buvo. O va toliau, išė... kurie liko, kurie prisitaikė. Na, Bet tai dalis buvo, kaip sako, paprastų žmonių. Pababa, paprastų žmonių. Tai konformizmas ir prisitaikymas buvo neišvengiama jų išlikimo sąlyga. O kur gydyti? Jūs suprantat, disidentai, kurie jau paskui po 503 metų jau ten atotrėpė. Na, tai Bernardai, šiandien mes visi sėdintis Lietuvoje esame konformistų vaikai. Apsoliučiai. Aš jums pasakysiu, kaip sakė uh, Josefas Brockis, eini į sovietinę duonos parduotuvę, perkybatoną bendradarbiauja su sovietiniu režimu. Na, nu, jis galės sau leisti tokią frazę, aš šiek tiek nusikėjau žiūriui, tai čia jo nuomonė tokia gana radikaliai, sakyčiau, nu, bet brotskis tai buvo huliganas, paminėt, abmenelį huliganą, uh, jo, kaip ten, uh, uh, Na, nu, žodžiu, jie ten jį išmainėjo į tą karvalaną, į bandytą huliganą. Gdienai tyta, kuo į letį šitą bėžnios minėti. Jo, maždaug šitai buvo. Taip, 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 jo, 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 jis to buvo toks huliganas. Buvo buntarius, kaip ten sakydavo. Ir jis iš tikrųjų stengiasi į donus parduotuvę nevaikščioti. Beje, kaip ir nevaikščioti, donus parduotuvė pirkti mūsų partizaną, kaip jūs žinote. O taip, tas pats kraujalis, paskutinis partizaną, irgi jis batonų nepirdavo tiesiog naidų pasimdavo, taip, nes iš priešo a, galima tik reikvizuoti. Be lapelius netgi spaliu, čia buvo partizanas, kruėlis, kitą kartą vienušausiu, nu, aš žinai, jeigu tai čia pasipainis, man po kojom nikingas kulukit, arba ten kulukio pirmininkė, da, daug, tada tokie rašteliai be avarė, tokį siaubą kolaborantams ir okupantams, kad iš tikrųjų turbūt nemaža dalimi partizaninių judėjimų laikas, kad nu, mes iš tikrųjų ten faktiškai iki 64 metų galim datuoti tą paskutinę fazę, kaip pavieniai buvo žmonės kovojo. Tai stabdė tiesiog kolonizacija Lietuvos, o ne kažkoks ant sniečkus. Man at, ridikėliai tie mūsų nastabus mėgsta pasakoti pasakas apie tai, kaip jie, kolaboruodami su priešu, dirbdami už komunizmą valiant. Aha, jojo, jo, kaip jie išgelbėjo Lietuvą, sabotavo slaptai, buvo tiesiog disidentai. Tiesiog disidentai buvo. Viduj, balti ir tokie tautiški, o išorė tik taip simetini. Danivelnių. Tai buvo dar tie uh, svolačiai ir dar tie uh, lietuvos naikintojai. Ir praktiškai visi. Uh, aš jokius išimties čia nedaryčiau. Tik tai gaila, kad uh, jų nu, per tą tai visą selekciją gavosi didžiulis nuošimtis. Ir paskui per visokias struktūras, politinės, tam visokias partijas, uh, jie dėja, bet uh, uh, savo tą naratyvą sugebės prastumti. Uh, jau vėliau, po 91 metų, nu, van, nu, ten, nu, nu fani, ten tie visokie brazavskai, ten biriozavai, ten, nu, jo, nu, patokie ūkiški, ten elektrinė, va, Kaune, kažkas pastatė, ten azoto Aš fabrika. Šią temą visai, kad labai gerai prisimenu, sakau, apie mirusius gerai, gerai arba nieko, bet Vilniuje, žodžiu, Antaklino kapinėse ten vienoje eilėje, žodžiu, guli du asmenį, žodžiu. Ir aš taip galvoju, jeigu vienas iš jų atsikeltų ir pamatytų, kas jo eilėje guli, žodžiu. kokia būtų jo, jo nuomonė. Taip jau būna jo likimo ironija. Taip, kad šią prasme Aš pasakysiu tie, kad tie, kas realiai buvo disidentai su vietų laikis, buvo ir katalikiškas buvo disidentinis judėjimas ganas stiprus, jie prašai visi buvo represuot. Jie visi buvo represuot, net ir tie, kurie nieko neišdavė, nei kliūvo net galima sakyti. Bet, bet sovietai tardėtojai patys įtarė, nors, kad tam keučius kažką daro ir jį represavo. Viskupata dabar kardinol. Buvo tokių žmonių, prie kurių tu negalėjai prisikast. Nuk tokių kaip, pavyzdžiui, tas pats, na, nu, Lenkijai pavilą, po, vaivojkyla, popėžius, tai, o Lietuvoje buvo kardinolas, latkečiu, tu prie neprisikasi. Tu čia, tu, dar tu tuo metu jau, na, nu, sovietai jau ne, nedryso. Buvo labai nedidelis, jis buvo per daug įtakingas. Per, ja, per daug, jo, svarbus ir įtakingas ir tai tiesiog, nu kaip jie svarstė, nu, kas bus už tai, jeigu mes, ne, todėl slatkečius galėjo būti tokiu žmogumi ir moraliniu autoritetu per pačius baisiausius, tame tarpe, laikus mūsų. Nu, at jo. Bet. Ten, sakant taip, smulkesnė veikiai tuo metu, katalikiško judėjimo, juos gaudė, represavo įvairiais būdais ir, ir ką ištempdavo, nu, neįsibirą, ištempdavo į tolimesnės vietas, buvo visai. Na, nu, nu, ir agi prisiminimai galiausiai ir. ir Publikacijos tuo klausimu ir pats Stankėvičius pasakoja nemažai apie savo patirtis. Jie neišdavė nieko, jie netrado katalikiškos kronikos leidėjų ir tų visų staklių, kurie ten ką gamino ir kaip jie tą informaciją platino. Toliau buvo pasaulėtinė ta mūsų disidentė, tai yra Helsinkių grupė, Petkus, kiti, kurie veikė ir juos irgi represavo. Jie irgi terliatska represavo ant tam. Ką, ne? Vat jų, jie donus galima kitai ne, nepirko. Bet čia jau šiek tiek, jeigu taip pažiūrint iš prasukto laiko perspektyvos, kai kurie iš čia paminėtų asmenų, taigi dabar mes nelaikom jų herojai, jie ne va kažkokie neteisingų kelių pasukė Spraktu, vėliau. O čia paskui. O, čia kaip aš girdėjau to, to. Iš, iš vieno Tevinės Sąjungos jaunojo atstovo, kad, nu, nu, pavyzdžiui, tenais kai kurie herojai, kurios kitos grupės laiko sąjūdžios, sakim, taip kurie jų grupėje, jie pasuko neteisingais keliais, žodžiu. Mm -hmm. nu, Vytovas Landsbergis nepasuko, kiti pasuko, žodžiu. Jo, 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 tie, kurie dėstė iki paskutinio partiniai mokykloje, na, tie nepasuko, tie tapo didvyriais, o tie, kurie sovietmečiu rizikavo savo galvą realiai, dirbdami tą paprastą kasdienį darbą, rinkdami informaciją, perdodami per diplomatus, o tame tarpe ir per Adamkų buvo, irgi jis atvažiavo, buvo jo... Ir Adamkos istorija, jo, nu, ten šitai yra įdomu. Jo atskira, didelė istorija, bet buvo daug žmonių, kurie atvykdavo, kurie rizikuodami irgi važiuoja važiuodami, Kauna Kaunas buvo uždaras miestas, neleidžia, čia atvyktų užsieniečiam. Tik... Jau visai vėliau Vamsuvietmedį pradėtų svėrbučius ten statyti, kuriuose ir taip... Taip ir nebaigia. Ta ne, dar vienas tam stovi, matėte. Tai ten sudėtinga, jau žiūrėjau, demontuoti, kad esame taip kompatiškai įpakuota. Nu, jau kai sovietai statydavo, tai jo, tam tik tai, tai bomba, nu mes galėjom jo, tada jau, nu, arba, arba atsiųsti, tada jo mūsų nuostabaus mero komanda su buldozeriu, tada jo, gerai viskas einasi. O taip tai ne, nieko, Vat visiškai neįmanom. <coughs> Taigi, čia jau, kaip sakyt, irgi visai kitą įdomį istoriją, kada kurių jis sulauks gal dėmesio, ne tik mūsų. Taigi, žodžiu, Va taip, ir dabar ta didžioji masė žmonių, kuri gyveno konsulagerio sąlygomis. Pabandyk neprisitaikyti konsulageriai. Na, nu, o Sovietų sąjunga tai buvo didelis konsulageris. Ir Sovietų sąjunga, ir kitos komunistinės okupuotos šalis, tokios kaip Lenkija, Čekoslovakija, Vengrija. Nu, režimas kitoks. Režimas kitoks. Ten buvo truputėlį kitoks režimas. Ten jie neišgyveno tokių masinių represijų. Jų ten taip nežudė ir netrėmė. Todėl kai kurie ten politinio elito atstovai išlaikė dar valstybinį mąstymą ir šiaip nedegradavo tiek, kaip dėja mums. Nepasisekė. Taip, kad jo, bet konslageris. Ir tame konslageryje žmonės buvo, na, nu, ką čia pasakyti, jie buvo priversti būti pristaikysi. O pamatyk, nepristaikysi. O tame per vėliuvojų suvėtmečio, nu, kur tau perspektyva? Na, nu, į psichuškę. Gydė psichuškiai nuo nemelės Suvietų sąjungoje. Juk Suvietų sąjungoje buvo uh, diagnozė oficialiai patvirtinta, kokia. Uh, Vela tikuščiai šizofrenija. Tai yra lėtinė šizofrenija. Vadžiui, kokia buvo logika? Jums nieko neprimins dabar, o atsipažiūrėkite. Atsipažiūrėkite, nu ta istorija, nuo kurios kolega pradėjo. Jeigu tau nepatinka suvėto valdžia, kuri yra geriausia pasaulyje. Tau lėtinė šizofrenija. Tau lėtinė šizofrenija nes nu, tu atsisakai pripažinti, kad geris yra geris. Tai yra absurdiškas geris. Tai yra atmanas ir brahmanas vienas potėrys. Tai tau. Va. Ir tu, nikingas parazitė, Mm? Nepriimė šito, tokio absoliučiai axiomatinio postulato. 2x2, 4x3, 9, suvietinė valdžia geriausia pasaulyje. Tie, kas nepripažįsta šizofrenikai ir keliauja, gydytis į psiхуškę. Beje, labai gera disertacija, švediai buvo apginta, olandų, man atrodo, istoriko. Būtent apie baudžiamą psichiatriją. Ir kodėl jinai nustabė tą disertaciją. Beje, vadų neleido mėlynės. Donskis bandė tada kažkaip tarpininkauti, kad jis vis tik. Tai būtų garbė, supranta, tokia žmogaus disertacija apgintą vadų. Neleido. Ne. Čia kėlinti metai. Ne. Čia bus, pasakysiu, 2000, kažkokį taip, uh, septynti gal. Ir Lietuvoje nebuvo galima apsiginti tokias designacijas. Neįtikėtina. O atsistojo katedros viduje viena tam tokia nuostabi, neminėsiu vardų, tiek to ir sako, o kur čia metodas, o kur čia tikslas ir uždaviniai, o kur atitikimai, čia kažkokie prisiminimai žmonių apibendrinti, a, a, analizės kritiškumas kelia klausimų. Nu, tas žmogus, aš pats, <laughs> atsiprašau, taip žiūriu. Aš nesu didelis jo fanatas, bet šitai vietoj aš pasakysiu, jo, taip žiūri, žmogus taip mainosi. Bet nieko nepasakė. Nu, reikit vėlniu. Nu, Tuodantskis, jo paties nebuvo tada, nes tai, tai buvo garbė. Nu, va, jis apsigynė disertaciją ir ten yra iš tikrųjų iš daugelio. O čia ne lietuvis, kuris gynė. Ugniau, jis Olandus. O šiandien, jo, Olandus. Bet jis tą temą labai giliai sėdėjo ir, ir rinko dominys, man atrodo, nu, buvo metus žmogus. Tem, man atrodo, ketvirtiamžiaus jis rinko dominys. Ta prasme, jis tuo ant to sėdėjo juodai. Ir tai yra iš principo vertinga ir pati kaip šaltinis medžiaga apie tai, kokie metodai buvo taikomi, kokie, kokios buvo diagnozės. Man atrodo, kaip sovietiniai toj sistemui veikė baudžiamoji psichiatryje kaip žmonės buvo lošinami per ją, kokiais vaistais buvo gydomi kabutės, kokiais barbituratais, kokie ten buvo visi. Ir be to, aš jau pat įsivaizduoju, kad kai kam tai būtų labai nefain sužinoti, kad jo tėtukas ar ten, senelė, garsius psichiatrai, užsėmė tokis dalykis. O jeigu tu dirbai toj srity, tais laikais, oi, Nori, tu ar nenori? Šita... Tu ar reikia ir šitą. Tu turėjai šitą prisimti, nes, na, nu, suprantat, aš nemanau, kad ten jie visi labai entuziastingai tą sutiko, kaip, pavyzdžiui, nacistiniais laikais tie visi mengelės, kurie, na, jau labai džiaugiasi eksperimentus žmonėm, kur dar tokia galimybė pasitaikyti. Ten išpiūti netakijus, ten, ten paskrosti gyvus, ten vaikus pakankinti, ten tas, you na. Know? Aušviceva, jo, tokių ten buvo nemažai, tai yra siaubinga istorija. Tiesą pasakius, ji daug ką mums atskleidžia apie žmogaus natūrą, prigimtį, ant kiek žmogus yra ir siaubingas padaras. Va, bet čia irgi apie tai, va, sakyčiau. Nes tie, kurie neprisitaikė, kurie... Sprogdant, tengi buvo ne tik, kad tu prieš sovietų valdžią. Aš žinau atveju, kai žmonės tiesiog ieško teisybės. Nu tiesiog ieškojau teisybės. Nu, at, uh, buvo kažkokie jų atžiūrgių padaryti neteisti veiksmai ir jie manydami, kad suvytinis teismas pats teisingiausias teismas pasaulyje. Ieškojau teisos. Ieškojau tiesos. Nu juos privažiuodavo Varanokas, uždėdavo tromdomus ir nuveždavo kuriai. Suprantat, ir va čia labai įdomi istorija uh, vat, prasideda, aš manyčiau, 87-88 metais. Suprantate, tomis sąlygomis gyvenę žmonės jau, vat, aš ką noriu pasakyti, jie buvo tiesiog priversti gyventi tam, konclageriai. Kai kurie pabėgo, kai kurie žuvo, pasirinko mirtininkų kelią. Tiesingai, nu ne tik partizantą, kalantą, kuris, vat, bet toks buvo vienintelis. Taip jis suikėlė didžiulę bangą, mušiai vyko kaune, apie tai irgi pasakyta labai nedaug. Beje, kaip be būtų keista, man senelė pasakojo, kas dėjusi, kaune, faktiškai vyko mūšiai su milicininkais, anamų stogu. Ir tai mane vedė parodyti Viljampolį, kur tas namas Kalantus, kur stovėjo kilometrinė eilė, žmonių atsisveikinti su Kalantą, karstas atviras buvo, jo beje, žinoti apie tai, kad karstas buvo įdegintas, jis sudegintas, jis buvo, buvo suvinjotas į drubulį, man senelė, žinot kas sakė, jinai buvo ten, dalyvavo liaudės priešo o, o, dukra, prieimtinio. Į tą prasme irgi, kaip sakyt, sekė įvykius. Tu atsakė, galbūt tik kaip užtukas kalantų, buvo suvniotas į drobulę, guli karste, atidengtas karstas. O, matai, neįtikėtina, kad sudegusio žmogaus karstas buvo atidengtas, pasirodė. Taip sakė. Va, taip, kad tokios detalės, na, nu, ten tie mūšiai buvo tikrai labai nuožmus ir be to, vad, kaip ne man sakė, jaunimo tarpe plito daug ir tuo metu atsišaukimų, informacijos, pavyzdžiui, apie sovietų įsakymus, kokie duoti šaudyti. Tada, na, vidaus reikalų ministras, kaip pan, greičko toks buvo, atrodo, ar kaip jis ten, ten buvo įsakymas, duot, šaudyti, tiesiog šaudyti. Šaudyti žmonės iš kovinių ginklų. Tiesiog. Ir, ir nušovė mano nemažai. Bernai, visi ginklai koviniai. Na, nu, ta prasme, ne, ne, neguminiam kulkų kūkumui. Neguminiam, neguminiam, sakė, neguminiam. 9 mm ten panašiai. Kiek mes apie tai žinom, kiek istorikai apskritai tą temą yra išnarpliai. Aš suprantu, kad ten daug negražių dalykų gali išlysti, pasiro, pasirodant kai kuriems ten milicininkams, to metu ne, pareigūnams, kegybyistams įsivėlus. Nu, yeah, situacijų turi neatinkam elgtis turbūt, ne? jeigu jiems iš Maskvos ateina pareidimas, nu, o jie paskui juk gyveno tarp žmonių, kaip sakoma, o tarp kokie. Ne, jiems kažkaip irgi labai nesmagu, kad apie jūs kas nors parašyt, ne, papasakotų tą istoriją. Žodžiu, cenzūruojam savo istoriją. Mes prie to neišvengiamai prieim ir prieim, pamatėm, čia ne tik, ką gebėjo archyvai ir sąrašai. Va dabar čia uh, ukrainieji žurnalistai apie Latvius ten Latvijai išviešino tų sąrašus, ten įdomių dalykų atkasa, kokie ten kolaborantai buvo, kokie ten kigebystai, uh, sąsiai su politikais ten Latvijos įdomiais visokiais, ten labai patriotiškais, ten irgi išvena tokie dalykai. Pas mus neišlygis, suprantat, pašalinkai. Truputėlį nu, neišlygis, kad truputėlį. Jo, norėčiau, norėčiau, kad mes vis dėlto vieną kartą pažvelgtume į akis bent. Tai daliai tiesos, kur likus. Ar bent tai daliai, nes tai dalis. Kitos dalies mes jau nepamatysim. Bent jau, ta prasme, sąžinės prasme būtų gerai. O tai būtų sąžininga. Bet, nu, yra kaip yra. Tačiau, va, tos istorijos, va, ką aš noriu pasakyti, disidentų istorijos. Jos daugeliui tų, kurie sėdėjo valdžioje, arba buvo prisiplakę, buvo kolaborantai, arba šiaip... Dirbo tam, kad kažkaip išgyventų, nu, jiem tai, nu, kaip, nemalonu pasiminti. Ir jie nenori, kad tai nebūtų išviešinta ir tai taptų visuotinai, na, žinoma, nu, mūsų visuomenė, aišku, jiems nieko nepadarėjus, bet turbūt per save nefinder, bet to, ne, kažkaip. Tu nori būti patriotų, kovotojų už lietuvos laisvę, o paskui pasirodo, kad ten ben, kažkas. Na, jeigu buvo. pas mus Venslovo muziejus stovi, žodžiu. Tai... Venslovo muziejus, tai čia <laughs> tik viena istorija. Ta Bet aš manau, Venslovo jaunesnysis yra padaręs tiek, kad jam Tėvo palikimas, jis nemanau, kad kažkiek darytų ten... Bet tai palaukit, tai yra jo sunus, kuris turi Rusijos pilietybę. O va, kuris... jo sunus irgi, suprantat, Rusijos pilietybės atsako. Fruktai. Už, fruktai, bet sunus atsako už sūnų, na, pats už save. A, taip, ir netokių dar istorijų būna, na, gyvenime. Kokių ten įdomių, brolis prieš brolį, tėvas prieš sūnų, sūnus o, prieš motiną. Šiuo atveju taip, muziejus ja, turėtų būti. Nu, Kažkaip tai nu, performatuotas. Taip, demonst... performatuotas. performatuotas sakykim, Kaip ir taip. paminklai, kai kurie, na, savo laiku galėjo būti performatuoti ir, nu, kokio cvirkos, na, ne, ir nepatraukti apie rašytą, va, cvirką nusipelnęs, tuo, tuo ir tuo, pilnas sąrašas, jo nuopelnų, ta prasme. Tai bus tovi vaikinas, bet bus parašyta, arba saulmėnerys, na, nu, skambiausių įstyga, irgi, ant kitų panga, kolaborantas. O, <laughs> žinok, pažink savo, sprant, tai kistata su istorija, juk paminklai ne tik gali būti pozit pozityvi, nu, tik tai, ten, nu, gali būti ir, tai, nu, bet tai sudėtinga. Ir kai ką paskisno čia atrolinim, senavatam, ir taip toliau, žmonės šiaip tokiems vat, netolerantiški dalykams, man atrodo, juk net ir Amerikoje, tai pačioj Obama pradėjo savo laikų kovą su paminklas ir generolas Ly ir kiti, taigi tie, kurie stovėjo šimtą daugiau metų, pasirodo irgi ne vietų ir neliku, ar ne? Na, nu, kom tai baigėsi, na, nu, žinom, nieko gero tai neduoda. Ne nu, bet kokiu atveju nereikia turbūt jokių tokių kaip tam tai tas Leninas ar panašus į kanibalai, toleruoti miesto aikštėse kategoriškai. Ir teisingai Suomija padarė, kad jį demontavo tą paskutinį Leniną, kuris jiems kaip jie galvoja laisvę, ten davė, pasirašė kažką. Jie irgi išvežė, kur priklauso. O tie mūsų pačių vietiniai kultūros veikiai abejotiniai, nu, juos galima įprasminti taip, kad mes nepamirštume savo herojų. Ir tam pačiom ir Smetonai galima atitinkamą paminklą pastatyti. Na, nu, bet Smetonas ir Vėnslo paminklą būtų... nestatome. Ne, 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 viena, ne, ne, viena ne, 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 kas ir kaip ir kur. Ar na, ir kodėl, ir, ir kam. Bet nu, kažkaip iškristalizuotai reikia tam, kad susitiktų ir judėtų į priekį, kad ta istorija mūsų neskandintų. Aš bijau, kad mūsų tempia žemyn tie dalykai. Tiesiog skandina, neleidžia judėti į priekį. Mes per neliką atsisukę į praeitį gaunamės ir tiesiog nesugebam paleisti juos, palikti jie istorikams, ane pavyzdžiui. Jo? Jūs manote, tie visi triučiai ir dėl tų sąrašų, ir dėl kitų dalykų, jie mm, neleidžia judėti prieki, jie mus tempia atgal. Bet kaip judėti prieki, reikia, reikia juos pakelti dieno šviesą. Išpaus iš, iš, pulinius, jo, reikia. Jūs manote, ne biltot pulinius, o, o išpaustu, vėlniop. Ir taip šiek tiek apsivalyt. Bet jie nenori. Jie nenori, politinės valios nėra. Ir vat, kodėl aš pasakysiu, vat, mes prieiname prie tu pačiu 87-88 metų, kai iš tiesų mūsų elitas tuo metu ir jaunasis, ir vyresnis, nusakysiu, su sovietinė sistema tuo metu dėja, bet suaugo. Koks tada buvo pasipriešinimas, apie kurį paskui nuėtent šventę vasario 16, nes susirasdavo žmogų pas kurį gimtadienį vasario 16, atsivesdavo, sėdėdavo, kad kokie kegybystai ir milicininkai įsiveržė, jūs ten nereštuot, nes galėjo reštuot. Kalėdos vasario 16 reikia turėti, kad, kad gimęs per kučias, arba per Velykas, arba per vasario 16, ne? Va, nes kitaip, ui, sudėtinga. Ten buvo iš tikrųjų laikai, nu, tokie ganėtiniai niūrus. Ir vat mes matome, 87 metai, bananų balius, taip. 23 rūpiučio, taip. Rūpiučio 23. Mhm. Molto ribentropo paktų minėjimas. Man atrodo, juk viskas prasidėjo nuo to. Nu Molto ribentropo paktų. Ir kaipgi elgėsi milicininkai. Talzo daužo mušą vaiko, tiesingai. Uh, Apie tai kalba to metu panorama. O tai jūs paaiškokit archyvinių dokumentų. <coughs> ba, na, va, įdomu pasižiūrėti, ką mūsų tuometinė oficialių į mediją kalbėjo apie tai. 88, to... rugsėjo 28, bananų balius. Tikrai 88? Ne, tai nu taip, rašau. 88? Nu, gali būti, bet. Kažkaip, man atrodo, anksčiau. Na, gerai, okei, gali būti. Bet čia vis tiek buvo dėl Motoripentro papaktą, man atrodo. Rūksė 28. Rūksė 28. Taip, taip. Motoripentro papaktą paslaptuoj pasakau. Jo, jo, jo. Pasakykime germas. 88. Taip. Na, gerai. Dar pačiu. Tai dar blogiau, tai dar blogiau. Tai dar blogiau. Suprantu toks dalykas, kodėl dar blogiau. Todėl, kad aš manyčiau mūsų... Ir mūsų, ir kaimyninių okupuotų respublikų elitai, kurie buvo kooptuotis markiai sistemos sovietinės, suprato, kad sovietų sąjunga nudvėsi. Jie suprato, kad sovietų sąjunga nudvėsi gerokai anksčiau. Bet čia labai svarbu tai suvokti. Elitas supranta, kad viskas. Tas monstras, tas kolosas, tas okupantas, prie kurio turi taikstytis, su kurio turi kažkaip sugyvent, nudvėsi. Čia, tai 8, 9, aš, man, aš manau, kad supra, jie suprato galbūt anksčiau, bet sprendimus prieėmė, nu aš manyčiau, bataliusas rod, matot aštuonius, nu gali būti. Dušaldinis pasižiūrėjo, aštuonius. Gali 8. būti, gali būti. Gal ir tikrai, gal ir tikrai dar net ir vėliau. Kadangi, suprantat, tai rodo tam tikrą cezūrą, tą plovį, tokį, na, perėjimą. Tai metais dar bananų balius. O po metų saudžio suvažiavimas ir mitingai Vinga Parke. Vienu atveju milicininkai talžo susirinkusius, o kitų atveju jau viskas kitaip. Ir tame tarpe ir persiūrgimo saudžio laidos televizijoje trečiadienį, kurias aš visas stengiuosi žiūrėti, kur sėdėdavo Genzalis, Lansbergis, Ozolas, tas vėliau nu, kaip ir tas saudargas. Nu visi, uoka, vaišvila, ką? Dėl, ne, tai ne, ne. aš nesiginčiu nu, čia, gal reikčiau. Bet jie visi sėdėjo, tai laikai. Abišalą, jo, abišalą ir taip toliau ir panašiai. Visi, jo. Suprantat, at kas įvyksta? Juk dauguma tų žmonių tai buvo kas? Mes kažkaip, tai buvo intelektualai. Ir buvo tie, kas, na, nu, kaip sakyti, su komunistų partijai turi mažiau uh, reikalų. Tuo pat metu komunistų partijai irgi vyksta pūkičiai. Atsiskirimas įvyksta. Brazausko flange atsiskirimas. Irgi priimtas sprendimas. Kardinalus. Tai, kaip sakyti, sudeginti tiltai. Kaip pas, pagalai, ne, ne sudeginti tiltas. Ir vieni, ir kiti. Su kodėl? Aišku, kodėl. Su Jautsangu nudvėsi. Na ir va, kokie simptomai tos dvieselinos dūgiančios, kad iš tikrųjų taip. Nu, simptomai buvo, aš manau, jau gerokai anksčiau matomi. Tai yra Karabachas, karas Karabachė, mhm. ką, aišku, viskas su vėtsanginė kontroliuojos situacijos. Etniniai karai prasidėjo, konfliktai tiesiog. Vienas iš pirmųjų. Na nu, ir kai kurie prasidėjo smurtiniai proveržiai, antisemitinio pobūdžio ir netik, na, ten, bakų buvo uh, sunga įtas, čia pliusminų, čia tas laikas, bat, pabaiga, uh, 90-mečio, uh, bus įvykiai, nu jau paskui, tai jau ten, aišku, ten, uh, tu desantininkų kokos tuvėliai, uh, bilysis uh, ir vasaros 13-mečio, uh, va, taip kad, žodžiu, uh, situacija akivaizdžiai pasikeitė. Ta prasme, kad uh, elito grupės, nu, jos sudeginat jultus. Uh, ir va, tai laikas, kai iš tikrųjų okupantai uh, uh, transformuojasi į agresorius. Teisingai? Jų statusas kitas. Ką reiškia okupantai, kariški agresorius? Okupantai laiko viską, pos, arba tie, kas aneksuotojas, nu, ne, kuris laiko viską po savo valdžią, nikrust visi kaip pelės pašluota, tie, kas nesumistė prieš mus, konslageriai, psichuškės ranka atleido, žodžiu, varštus. Nabachnikas, viskas. Tai birštai revulsijos. Aš, aš, aš tik, aš, aš tik noriu patikslinti. Mhm. Jeigu pats teisingai suprantu, formuluojat, kad ne iškovojom, atkovojom, bet realiai įvyko revansija. Iškovojom, bet, iškovojom. Iškovojom, bet uh, reikia suprasti ir bent kontekstą. Mm -hmm. Suprantat, ir, ir reikia įvertinti ir suprasti mūsų galimybės. Uh, na, nu, aš labai uh, mėgstu va, tą Davido Gallioto įvaizdį, na, monstrų ir tas va, su akmenėliu, bet manau, šiuo atveju Davidas buvo kolektyvinis. Ne tik Lietuva, mm -hmm. bet kartu ir Lenkija. Kartu, nu, na, solidarumas. Popiežius Jonas Paulius II, Vasovas Havelas, Latvijai, Gruzinai, Žiedas Gamsahurgė, Čečienai, tame tarpe Dudajevas, taip, ir taip, ir, panašiai, ir taip toliau ir panašiai. Kitaip tariant, nebuvo vieno žmogaus sugriovusio Sovietų sąjungą. Vienas dalykas buvo tas, kad... Jūs nepritarėt tie... ne filmui, kurį iš... sukūrėte. <laughs> na, nu, žinot, pavadinimą tam. Bet tai toks, daugiau publicistinis, sakyčiau, toks pasakymas ir tiek. Na, nu, antraščiai gerai gal. Vienas išgryvėjų, jo, tikrai. Ta prasme, žinot, aš tuos laikus gerai prisimenu ir, na... Nu, Patinka, ne, Landsbergis tam dominavo. Gal jisai dominavo, kaip tam piktybiškai visus, o aš čia būsiu. Bet jisai iš kur dominavo? Jisai sėdėjo visose tose laidose, sąjudžio persvarkime. Jisai uh, vaikščiojo per, jis buvo iš tikrųjų, ta prasme, nu, ta, tu, jo. Uh, bet pris, bet, bet prisijungė, tik kai buvo saugu. Tai bent jau kaip sako Anis. Aš sakau, aštuošimtu, uh, aštuošimtu. Man kažkaip sakau, aš vat, kodėl aš 88 prisimenu, kad jau tai viskas buvo baigta? Tuo, kad baigėsi peniori organizacija. Aš tada grįžęs iš Polijos. Nu, tai gal, gal ir baigėsi tik tai. Baigė, tik tai buvo ne rugsėjai. Jau rugsėjai viskas buvo. Hanna, penio organizacijos nebuvo jau mokyklose. Jie išvarė Vilniop. Aš, aš kaip idiootas atėjau į mokyklą mėnesį. Na, nu, aš garantuoju, kad jau buvo. Mūsų... Ir gal vaikščiojau, blin, kas netaip. Aš pavilovau, aš tada jautoje sėdėjau ilgai. Ką jis ten jautoje ka, reikėjo? Kamaučius. Jelta, mėgau aš mėgau iš Krymo visada, manau, no vaikystės. Na, nu, ką darysim, ja, va, taip jau nutinka. Gal kada va, pavyks sugrįžti į ukrainiečių Krymo. Sučiausiu maunumu dar ten. Mažiuosiu, dar nariai. Kaip galėtumėm? Mažiuosiu, dar nariai. Kartu su Feiginų mes ten sučiausiu maunumu, manau, taure vyną pakeltumėm į Zelinskio dabar beslankančio pas mus sveikatą ir ukrainiečių gydvių. Taip, kad čia kalbos nėra. Taip, kad žodžiu, va, tieškui. 88 metų man atrodo, kad kažkaip ten tėvai, tos linkstys įvyksta truputėlį anksčiau, dar 87-aisiais, dėl to, nu nesmė, ten dar galima pasižiūrėti, gal buvo ir keli įvykiai, bet tas 88 metų momentas, jis reiškia, ką? kad duotos tame tarpe komandos, aš manau, ir jėgos struktūros. Tai yra jėgos struktūros mūsų vietinės, milicija ten, prokuratūra, neklauso daugiau anų struktūrų. Moskvos. Tu, nu, ką gebėjai, galbūt net irgi atsiribuoja. Bet tik klausimas uh, motyvo, ne klausimas. O motyvai labai o čia, paprasti. Ne. Suprant, jiems, aš manau, jos užknysų visas tas absurdas. Bet kokį normalų žmogų, tą šizofreniją suvokia. Nu, bet ar ten KGB struktūrose buvo normalių žmonių? <laughs> čia geras so, klausimas. Tai ciniški, uh, savanaudiški, uh, bet uh, gražiai gyventi norintys žmonės. Suprant? Bet aš pasakysiu, aš prisimenu iš vaikystės vieną KGB darbuotoją. Nu, jis tikrai išoriškai atrodė normalus bičas, mhm. bet jis dirbo toj struktūroje. Nu, nenoriu čia minėti pavardžių, bet nu, tai yra neįtikėtina. Tas, man atrodo, privačiuose pasidėjimuose viską, o... Žmogus iš tokios struktūros. Na, nu, nu, buvo ir sadys. Neįtikėtina. Ne. Buvo ir sadys, kurie tiesiog keidavo tą struktūrą tam, kad realizuoti savo nesveikas fantazijas. Buvo ir tokių, buvo. Visada buvo tokių, kurie norėdavo užsimti kažkokiais dalykais, kurių šiaip paprastai tu realizuoti gyvenime negali. Bet tokių buvo mažuma vis daug, aš manau. Dauguma buvo. Turie, kaip ten sako, služyje savakė, na, tarnauti šunis tiesiog. Ir įvykus momentui, tam tik. Jūs suprantat, koks dalykas. Reikia tas, kad ta pati partinė nomenklatura, akademinė, jie tiek užsienį matė. Jeigu ta pilkoji masė, didžioji dauguma žmonių gyveno aukonslagerėje, na, geriausiu atveju į Bulgariją, kokią galėjo nuvažiuoti, jeigu ten, arba į Pajūry mūsų, na, kokią sanatoriją. Tai tie matė, Ir ypač jau vėlesnių laikotarpių, aš kalbu apie 80-mečio pabaigą. Kur į Vokietiją nuvažiavau? Gal Lietuvą į net ir į kapitalį vieną kar... kartą. Aš prisimenu, 83-4 metai, kai mano mama, esperantininkė, pradėjo važinėti į socialistinę valstybę. Aš prisimenu vizų stale, kokios eilės buvo. Dvi eilės. Į socialistinės šalis gauti vizai, išvykimo vizai, išvykimo. Su į sąjungu buvo išvykimo vizos. Ir į kapitalistinės. Į socialistinės šalis tu galėjai į Sovietų sąjungos laikys nuvažiuoti du kartus per metus į kapitalistę vieną kartą galėjo. Tam reikėjo iškvietimo, visokių veimų. Bet akademinė publika, kažkokia arba, sakykime, kultūros, tam, universitetų, institutų publika įrasdo visokių renginių. Ir kartais į metus nuvykdavo nusipirkti Malboro bloką savo ir tam kokią striukę, tam, kad papleksint paskui atvažiavus, jo, ir taip toliau ir panašiai. Na, nu, ten, suprantate, mes buvom visiškių bagai, absoliutus, ten 200 markių, kokių buvo kosmosas. Ten, nu, tokie pinigai, nes, nu, kursas tai buvo toks, o realus, tai žinom, koks, na, tam ne 63 kopėjkos už dolį. Ir už valiutos turėjimą irgi tam, faktiškai, ir sušaudyti, kaip mes žinom, galėjo. Su, Bet su... tai už tą kursą, kurį Sovietų Sąjunga laikė. Lietuvoje buvo galima išsikeisti valiutos. Pas mėgau, aš turiu 800. Jei tu gauni jo, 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 200 rublių, gali išsikeisti. Uh, Prieš 200... tam tikrą metą, jo, pradžioje man truputį 400 rublių, paskui 200 sumažinau. Uh, už tą jo. kursą savietinį. Už sovietinį, jo oficialiai tai... išsikeisti važiuodamas užsienyje. Nes šiaip tiem jūrėviam, kitie, pradat, juk buvo, nu, nepamirškim, klaipė du suostas, šiaip jūrėvių lietuvoje buvo, jie, ke, jie keliaudavo, jie gaudavo čekius, uh, pasaulį matė. Ir, suprantat, buvo žmonių žinojusi, kokioj mes kloako gyvenam. Suprantat. Ir elito tarp tų privilegijuotojų, komunekų. Partynės nomenklatūros tarp, arba taip sakant, nomenklatūros plačia, kultūrinės ir partynės, per bukšnelį galima parašyti, nes ten mm -hmm. buvo beveik tas pats. Nu, Pamana, kad mūsų aukštas ir gražus tam, kad daryti karjerą, jis turėjo įstoti, kaip jis pats sakė, į komunistų partiją. Nu, tiesa, pažymėjimų nespėjo atsimti, tam 88 metai, kaip tikėjom, tam 48, nu, lūžnis momentu, 88, jeigu aš neklysiu. Ne, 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 bei diskredituoti nepavyko. <laughs> Čia niekaip labai ką kas tengiasi, bet, kaip sakant, juokiasi podas, kad katilas juodas, na, tai va, žodžiu, jie matė ir suprato. Jie tame matė šansą. Sprendot, aš manau, kad nemaža dalis žmonių vis dėlto mm, vadovosi neidėlisnį sumetimais. Idealistų buvo, be jokios abejonės, buvo idealistų. Ir aš manau, tokių žmonių, mat kaip Pozolas, tikrai negalima jokių tam uh, savanaudiškumų įtart, kad jie norėjo tam, kad, na, nu, saugų gražesnį. Bet kita vertus, o kas čia blogo? Jeigu žmogus nori elementariai ir būtinę prasme savo normalaus gyvenimą, kad jis galėtų tiesiog bendra žmogišką teisę realizuoti, o ne kelionių laisvę, pavyzdžiui. Nukaičiui, belikali. Apie kokius faktus Ozo buvo dabar? A, ne. ne, kad jis, aš manau, jis buvo idėlistas. Nu, sakau, idėlistų mm. buvo, jis, ginaišiai idėlis, manau, paskatų, jisai genzelis ir visai lėkitų žmonių, ginaišiai idėlis, ne dėl to, kad nu, ten norėjo savo susikurti na, kažkokį orų gyvenimą vien tik tai. O, bet o, žmonės daugumoje savo, nu, jie nori tame tarpe ir materialinių dalykų. Nu, kad gyvendin, nu, kaip normalų žmonės gyvena normaliam pasauliu. Tame nieko aš blogo nematau. Ir žmogus, kuris nori šito, jo valio, viskas gerai. Ir čia tiesiog pirmin, vėliava jame rankas. Te gul, kovoja ir stengiasi, ypač tokiais lūšniais momentais, va, ką iškovoja. Na? Mes iškovojame, aš manau, labai svarbų dalyką, užbėgant pradėjai prieki pasakysiu. A, būtent taika. Taip, taikų perėjimą. Suprantat, kai griūna tokios o, sistemos kaip Sojėtų sąjungo. Tai yra imperija monstras. Baigėsi tai labai blogai. Baigėsi siubingais karais, pilietiniais konfliktais, žudynėmis, va kaip buvusi Jugoslavija, gali pasižiūrėti. Srebrenica, Krain, taip toliau, panašiai. Mums pavyko saliginai taikiai, saukum, sausio 13, tam ne tik, ne, tam buvo. Ir, ir, ir sakalauskas paskui dar, va, jo, bet nu, tu negali net lyginti su to, kas dės Jugoslavija. Suprantat? Dalis Sovietų sąjungos griuvusios pilietinio karo neišvengia, kaip Tadžikistanas, pavyzdžiui. Na nu, ir Kyrgyzstanė ten visko buvo. Ir Azerbaidžiano, Armenijos istorija, na, Karabaho. Ir dėja tie baisumai, kurie dabar dedasi Ukrainai. Tai irgi yra aidas tos imperijos žlugimo. Noriu tikėti, kad mums pavyko vis tik NATO, ES. Nu, Aišku, mes negalim nieko žinoti, todėl, kaip sakant, reikia ruoštis į tą blogiausią, bet, nu, o taip. Taip, kad čia yra labai didelis dalykas. Šia prasme, mes sugebėjom tuo metu o, suformuoti savo politinį elitą iš to, kas buvo, nu, pardon, nu, nu kitų nebuvo, nu, ką padaryti, va, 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 šita, va, va, gulį, pastą. Nu, Fū, nepatinka man, nu, nė, duokit man tik va, tokius kaip pozolus, nu, tik tokius norus. O jokių kitų ten, kurie ten... Ja, Nuklausykit. Nu, Neišeina nu, šitai. Nu, o ką daryti? Nu, kitų nėra. Ir tai nėra tam nieko blogo. O, visur buvo visko. Ir o, Valensa buvo bolėkas, kaip jūs žinot. Jau? Bolėkas, nu ką daryti? Nu bolėka. Tai o tai ką nors keičia? Ar ką nors tai keičia? Ar tai nevelnė, tai nekeičia? Tu gal skaitai, oi, fu, bolėkas. Nu, jisai sąžininkas, geras žmogus. Kovojęs už, už Lenkiją, man čia klausimų nėra. O taip, kažką jis tenais turėjo galbūt parašyti arba kažką pasirašyti, nu o ką daryti, vardan kilnaus tikslo. Na, na, nu jo, va taip, ir kur tu dėsias. Tokiom sąlygom gyvenant, tu negali būti absoliučiai šventas. Na, tokių šventųjų ten, manau, oi, labai norisi paieškoti, ar ne, va, bet kur tu jų rasi. Todėl aš manyčiau, to situacijai buvo. Kaip buvo. Ir toliau mes ateiname štai prie ko. Vat, aš kaip ir sakau, tuo metu tiesiog subrendo situacija ir kai tikrai ta sovietų sistema tapo agresoriumi, o jau nebe okupantų, pas mus susikūrė paralelio struktūros, valdžios struktūros sovietinėms, na, nu, mūsų prokuratūra, Paulauskas vadovavo, mūsų... Milicija, Čia, aišku, komiški dalykai, kai nu, žodžiu. Komiški taip, o tai ką tu tau nėra, kitu, nėra? Kitų tai, tai nėra, o iš kur tu paimsi? Kaip ten tas herojus našaras sako, aš atko pasimiešą, iš kur tu paimsi? A? Nu kur, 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 paprintus ieškojai, ieškojau, ner, nu, ir radom, kas, kas buvo tas yra, o tai ką daryti, ner nu, ką daryti. Daryt? Taip, statutiniai visokie, ištenai ten, svarbu, kam jie prisiekė, ne? Nu, kam jie šiuo atveju iš tikrųjų tenau kokie mydavimai. Juk, kaip sakė ten, ne, Jėzus, taip. Svarbu ne tai, kas tu buvai, jau svarbu, o tam, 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 nu, tam, mokesčių rinkėjas, taip. Na, nu, kas esi, vat, tu pripažinai savo nuodėmės, išpažinėjęs, nuoširdžiai gailėjasi. Ne, nu, atgailos, aišku, mes truputėlį pasigendam, turbūt, tam, bet gal mes čia per daug norim tiesiog. Man užtektų dokumentų išviešinimo ir apskritai va, tokio susiteikimo su istorija. Įvardinimas dalykų, kas buvo ir einimas toliau. O pasakyti, va taip ir tai buvo, va tas ir tas buvo. Ir judami prieki. Niekam su nieko sąskaitų jokių suvedinėti nereikia, aš manau. O kaip tik priešingai gauna, taip, kad sąskaitų suveitimai ateina tada, kai yra kažkas įslaptinta ir kažkas ištraukia, ar ne, kokį dokumentą ir paskui sako, a, va, jisai, va, tai va, va, koksai, kaip tas vienas ten toks eimo veikėjas, kuris ten į kitą veikėją bedė pirštų ir va, ištraukęs, ar ne, iš užrentis kažkokį popiermį. Na, nu, žodžiu, va. Tai va, va, šyda. Ir va, mes prieiname prie tos, va, epochos, va, sausio 13-oji, žmonės, ir be, aš kalbu apie susirinkimą, ne kaip apie datą kai žuvo žmonės, kovodami prie televizo bokšto. O kaip apie tokį testinį dalyką, sausio 13 kaip va, toks fenomenas, mūsų laisvės fenomenas, čia kaip žinot, kartais būna, ne, ten pavyzdžiui, 68, va, ne, sausio 13, data, kuri reiškia gerokai daugiau negu vien tik tai tos dienos įvykį. Nu, buvo ten ir sausio 8. Ir ten tai. buvo spaudos rūmai ir visa kita, aš tą viską tiesiog nemetė ir įstebėjau. Ir paskui bus dar apliūtis, irgi mes tojom eilėje prie maisto skalsojai ir matau, kaip kareiviai reikiuojasi prie pašto. Ten toliu prie muziejų, tai būtų 20-ą, tai būtų, nu, ta, ta kad įvykiai ten, oi, visus metus, o dar kur medininkų istorija, siaubinga su žudinėmis kažmariškams, tai irgi dalis to, dalis to, irgi. Kaip sakau, ta plačia prasme klausiau, 13. Tai žmonės ir jų idealai. Va, jie kovojo ir realiai galėjo kovoti tuo metu jau. Sumanot, kodėl suvietai tapo agresoriumi? Tai kad jie negalėjo užgneušti daugiau. Jie negalėjo žmonės išlaikyti jų būtose su atsuktais čiaupais, virtuviai, kalbant apie kažkokius, ne, ant tautinius dalykus. Viskas šito nebeliko. Jie čia nebe šeimininkai. Jie daugiau čia negali sukoti dar nedūrų, nes prokuratūra jau sėdi mūsų prokuroras, ir milicija mūsų, policija paskui jo, ir taip toliau ir panašiai. Ir Seimas, parlamentas, atkuriamas Seimas, jo kaip mūsų, paskui ir sąžinė. Jau buvo likę tik tai karinė struktūros ir tai įvyko dar iki rinkimų, pirmųjų laisvų rinkimų, iki 90 metų. Nu taip, tai taip, kita... o, jo aukščiausioji taryba iš. Jo, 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 kai mes kalbame apie 88-89 metų, dar valdžia yra kita. Ir kita aukščiausioji taryba dar. Brazausko situacija kita tuo metu dar. Ne, partinio bosų. Situacija <coughs> paskui dar labiau pasikeis. Ir svarbu, sovietai nieko negali padaryti. Nes sovietai, sovietinė sistema nudvėsia. Gorbačiovas turi ko užsiimti pas save, pas jį Jelcinas ten. Ir regionų, jo, ir liaudės deputatų taryba bus ta pati. Prantat, tam pasis savi uh, košmarai, dedasi. Aš manau, jūs iš šito nenorėjote. Jis visiškai to nenorėjo. Jis iš tikrųjų norėjo suitų sąjungos išlaikymo, modernizacijos kažkokios ten. Mes kada nors padarysime atskirą epizodą apie Gorbačiovą. No, galima, aš, aš manau, reikėtų. Apie jį, apie Jelciną, apie jų tą istoriją galima, nes jo. tai įdomus personažas be jokios abejonės, mitologizuotas Markiai. Um, va, jo vizitas, bet tada buvo, pamintam, buvo Gorbačiovas čia. Na ir aš gerai prisimenu. Buvo Vaikščiačiai, va, va, ko jūs čia norit? Suvanda, o aš galvoju, o ko žmonės tuo metu norėjo. Aš kaip tų įvykių liūdėšiai galėčiau pasakyti. Jie norėjo oraus gyvenimo. Jie norėjo laisvės ir visų pirma laisvės savo. Savo. Nu, asmeniškai. Individaliai. Suprantat, mes apie tai jau esam kažkada kalbėję, kad to tokio nacionalizmo kažkokio, to, tokio grinai išreiškto nebuvo. Nebuvo. Nes ten buvo įvairių tautybių atstovų. Ir lenkų, ir rusų, ir baltarusių, visokių žydų buvo, kurie kovojo tuo metu. Ne? Čia, ką mes kalbame ką, apie 90-us, 80-us? Nuo 88, 90, 90-i jo, jo, sąjodžio tarpė. Uh, na, nu, bet, bet mažuma. Ne, tu natūraliai, jų nebuvo dauguma Lietuvoje, na, nu, tai čia, ką, taip, tautinės mažumas, o ten mažumas. Bet jie buvo ir nacionalizmo nebuvo. Nebuvo tautinio kuliuojimosi jokio. Ten nebuvo, uh, ten uh, suprantama. Veterinarai, bet atkurta taigi buvo tarpukario Lietuva. Pačią atvažiavo. Uh, Tai buvo griniai, griniai formalus aktas, manau, tik tai griniai teisinė prasme svarbu. 38 metų konstitucija veikia kiekvieną valandą. Ir svarbu, bet tas faktas yra. Jo, jo, nė, tai, taip, čia atitinkumo klausimas. Griniai, griniai toks teisinis, legalinis dalykas. Ir daugiau nieko. To naratyvo tautinio iš metonos lietuvos, nu tu neturėtum iš kur prisimti tuo metu. Iš kur? Kur jisai? Jo nėra. Geriausia, kad jisai. Bet į konstituciją sugulė, tai suguliau tai kai, kai, kai kurie dalykai, su, žodžiu. O, ten šeimos, jo, kai ką iškarpė taip labai nevykusi, aš sakyčiau, kaip kai prazinu prie kajšių, ten... Nu, kur tu galėtum prisijimti to tautiškumo, tos metoniškų? Nu, geriausia atveju, kur nors Čikagoje. Ne, nu, kur nors ten, taip išėjų ten, tų, nu, tai a, ateitininkų. Išėjų kažkiek ir padavė tą pirmą dešimtmetį, taigi mes nu, turėjom krūvą tų išėjų, kurie... A, vienas kitas, tas, kuris buvo ryškus, na, kaip ten va, a, kandidatai prezidenti. Nu, tai, vėl, vėl, pradedant, pozaraičiais, bobeliais ir visų kitais. Vėl, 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 bobeliais su savo tarokonais atvažia. Žinai, aš pasakysiu taip, ateiviai, išėjai, jie čia atvykęs sprendė savo problemas, kuris buvo tenai. Jie gyveno Amerikoje, būdami čia tuo metu. Ir sprendė tarpusę problemas, kurios susiformavo tame tarpėje, jiems dar kovojant už tai, kas atstovauja Lietuvoje. Tai yra diplomatijos mūsų ta tarnyba, vykas, santara šviesa, ateitinkai. Nu, pardon, bet jie ten labai draugiškai tarpusėje nesugyveno. Pas juos buvo gana stipri konfrontacija, jie ten pykosi. Uh, barėsi, uh, vieni kitus pakišinėjo, o uh, ten, o ta pačia Mivinskai, ten irgi Zenonui teko um, tikrai patirti daug, manau, nemalonių dalykų. Uh, tame tarpe ir prisiminti istorinius tokius įvykius, ten Katmai visokie m, dažniausiai nepagristi antisemitizmui, nu, ten visko buvo. Suprantat, jie, ir jie tą perkelė į Lietuvą, bet Lietuvoje jie netapo savais. Na nu, tai akivaizdu, tai rodo, kad ir tie Nie. patys pirmis prezidento rinkimai. Va, ir pirmi prezidento rinkimai. Ir net, net Adamukas netapo. Jisai nepritapo nį trupučiai. Jis buvo, kaip ten sakas, savas tarsi svetimus, svetimus tar savų. Na, nu, at kažkaip šitaip. Jo neprijėmė niekas iš esmės. Jį tik tiesiog tam tikrą prasme išnaudojo politiškai kai kurios politinės jėgos, kai jiems buvo naudinga. O kai buvo nenaudinga, elgėsi, aš sakyčiau, labai negražiai. Ir apie tai beje yra kalbėjęs interviu vienam kaip ten jiems sekėsi dirbti per antros kadencijos pabaigą. Na, nu, ten beveik net ne pabaiga, ten, matau, porą metų buvo, nu, nesmė. Žodžiu, bet išėjai tai yra atskira didelė istorija ir jų nuopelnai e, mus ten, nežinau, gelbėjant, nu, aš sakyčiau, nėra labai didelį vis daug to. Ir tikrai Vlykas mums laisvės neiškovojo va, ir ten, kai Bobelis tada pamenu, ten, kai uždarinio Vlyką, ten sakau, va, tikslas pasiektas, bet, nu jo, pasiektas, bet nu, pasiekė visi. O ne lygas tam, lygas tik tai vienas šaktorių buvo, sakykime, to istorija, tai išeiviai. Ir, ir va, grįžtant prie tų lūkesčių ir intencijų. Žinot, va, dažnai sakau, nu kaip, nu va kaip, atrodė tuo metu, va, sausio 13-ąją testinę prasme. Na? Bet ta Lietuva, tas įvyko, metos ne, nebuvo. Tuomet tu truputį. Ir nebereikia, Bernaras turi. sausio 14. Jo, aš turiu tą laikraštį. Jo, Ar per to dar trumpai ateisim. Jūs suprantat, jie, jie neturėjo to smetonos Lietuvos. Jautimo, jog, jau, nu iš kur tu jį paimsi? Ką geriausiu atveju tai tu turi tuomet, tautinė juostelė, tuoj tuui... pokos knygėlė. Ša... Vavava, va, šapoka, taip, čia buvo didelis dalykas ir ji ateina kažkur tai taip, nu, sakyčiau, 88-9 metais. Kada ten išleido? 88 metais, atrodo, perleido. Jo, bet kiek tuomet ją paskaitė? Važiuoju, aš namuose per visą giminę kokias tris turėjau egzempliorių. Ja, aš irgi turiu tai tas meno no, skirtingus spalvų juodą ir žalią. Nes vadovėlį, kaip vadovėlį, naudojame no. mokykloje. Tai buvo diemantrije metai kažkur dimp. O dabar kai, kai kurie tėvynės sąjungos nariai labai burnoja, kad čia yra baisykni, be žodžio. Oi, baisykni, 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 baisykni Esmė, kai mes sakom, pasisemti įkvėpimo, ne? Iš kur? Apie Smetonas Lietuvo supratimo. Juk ten juk žmogus net nesugalvotų, turbūt, arba net negalėtų suprast, kad tu skaitai ne apie Vytautą, o apie Smetonas Lietuvo. Knyga tai apie Smetonas Lietuvo. Apie tai, koks buvo istorijos suvokimas ten. Koks buvo tas oficialus naratyvas? Heroji, antiherojai. Tai yra būtent tas modelis, kuri propagavo ir dėgė Smetoną ir jo, nu, jo, propagandą tame tarpe. Iziduris Tamušaitis, Šapoka, nu kiti. Tomtubelis ir taip toliau. Tai nebuvo apie vien tik apie Lietuvos istoriją, bet, ir, bet tai buvo daugiau apie, kaip ir beje, Vytautų paminklas, kuris tovi pas mus. Tai irgi yra Žmaniškas epohai. Epohai, Smetonas epohai, o ne Vytautui, nes tie vaikinai, kurie ten palūžė, jie visi buvo Vytautoje bendražygiais. Ir jis su jais visais kovojo už savo interesus. Petys, petys su kryžinkinkais ėmė Vilnių tėvo miestą, su Polotsko kareis stovėjo Žalgyro mūšyje, beje, su kryžinkinkais ir kryžiaus žygįje dalyvavo prieš Tatorius. Taip, paskui Tatorius atsivežė ir Tatorium davė privilegiją, ir Tatorius pasitarnavo. O kodėl ten palūžė? Nevelni nebuvo palūžė, buvo geriausiai draugai, toktomaišas to, tas pats. Nu, apie ką mes kalbam? Nu, buvo geri Tatorius, negeri Tatorius, aišku. Tai visada taip, bet nereikia sakyti, kad visi Tatorius ten, jam buvo tokie, ten palūžė, na, jis jūs ten visus skriaudėt. Ne, ne, ne. Su Tatorius puikiausiai gyveno, sugyveno, padėjo, nu, buvo tie, kurie, su kuriais kariavo. Nu, tai normalu, tai laikykit tai tokie. Jie, jie laikykit. Tai ne tautiniai, laikai luominiai, suprantat. Ir ta patybė luominė buvo pasipatė, jis buvo valdovas, jis buvo didysis kunigaiškis, mąstė kaip didysis kunigaiškis, o ne kaip lietuvis. Pardon, jį lietuvį tokį, vat, modernių lietuvų padarė šapoką. O vaikinas mąstė kaip valdovas tuo metu Europos. O, va, taip, jam rūpėjo kai kurie tautiniai dalykai, bet tiem rūpėjo tik tiek, kiek jiem to reikėjo bendrai. Paėmus. O taip tai jis, jis stengiasi įtvirtinti savo autoritetą, gauti karūną, paskui išliūdis ir numieva negavęs. Kaip sakė, na, išliūdės, išliūdės, išliūdės. <laughs> iš liūdėsio. Iš liūdėsio. Neiš ne, ne, tai senatvės. Visgi nukrito Ka, nabagas nuo na, žirgo. Tai iš liūdėsio nukrito. Iš liūdėsio. Sliūdėjo, <laughs> kad karūnos jam taip ir netveždė žodžiu. Tai, tai ką norėjo žmonės? At ko norėjo žmonės? Tu manai, bet tu skaity tą laikraščių. Va, čia vyto to paminklas kaip tik, va, pirmam. M. Čia aš laikraščių pasusiprakau prie uh, uh, Kauno televizijos, uh, kestučio, čia, ne? No. Va, 14. diena, Laisvas Kaunas, čia va, žmonės susirinkę, fotkės įdėtos su plakatais, galima spėti. Jie tie plakatai visi antikisovietiniai, jie ką čia palaukit, ką čia rašo, jie mane visai neįžiūri, ką čia rašo. Va, čia kažką rašo, plakatuose išblakusiuose. Tai. Jo, ir suprantat, vat, kas man visų pirma į akį skrito tuo metu. Kad žmonės išėjo ir kovojo už orumą, už laisvę. Ir už bendražmogiškas vertybės visų pirma. Tokių šūkių, kad ten... ten užtik... Nebuvo šūkių Lietuva lietuviams? Jok, Jokiam nacionalizmui. Priešingai, aš jums pasakysiu, netgi buvo tokie pasisakymai, gal net ir Landsbergio, kai, kad neleiskime jokių nacionalistinių išsišokimų ir koksis, nes mūsų priešai tik to ir nori. Uh, tik tu ir nori. Uh, kad, suprantat, kad nepakengti ir taip toliau. Ir to nebuvo. Uh, buvo iš tikrųjų, aš sakyčiau, toks stoiškas uh, žmonių pasipriešinimas. Tikrai tą žodžio prasme, uh, gandiškus tylius. Tai yra taikus. Sprendat, kuo yra svarbus ir įdomus uh, gandiškasis modelis pasipriešinimo taikos. Tuo, kad jis veikia tik tada, kai yra medijos. Medijų kivaizdu. Jeigu nėra medijų dėmesio, jeigu nėra žurnalistų su kamerom, jis beprasmis, jis, be jis nerezonoja. Kitaip tariant, jis turi būti pamatytas ir parodytas. Kitaip taikus protestas neturi prasmės. Tave nužudys ir niekas apie tai nesužinos. Gandis tą puikiai ž... <laughs> suprato ir todėl jo ta kova už indijos laisvę buvo labai plačiai nušėčiama britiškoje ir kitoje spodoje. Ir tai davė savo vaisių. Taip ir tuo metu. O, spauda, žurnalistai, SNN, juk tie kadrai, kai o, apspangę sovietų kareiviai daužo su buožėm žmonės, apliekė viso pasaulio medijos, apskriejo. Tada beje, pas mus pradėjo transliuoti SNN. Jo, nežinau kaip ir kas, bet televizijos tinkleliai atsirado SNN. Man atrodo, RTV3, tai te, Telegraphy tele 3 tada. Čia beje ir Bučelyte yra kažkur. Ne, nebūčiau kitą. Nu, jo, kitą. Ką ta, ta Australija. Kitą. Kaip jis ja. pavadė, palaukime? Nu, Telė 3, kurį kūrė. Iš Australijos mus išėjo. Beje, išėję jau buvo, buvo, tuomet iš Australijos ir ne tik. Ir tokių, kurie ne tik politikais bandė būti, bet kurie tiesiog darė nu, darbą. Kasdien jau jos jos nuopelnai nebūtinai didžiuliai yra. Nes lietuji pamatė ir ten ėjo beje sinchronos nepamindu to žmogaus vardo, labai finas žmogienas, kuris sekroniškai, bet ir tai puikiai mokė mokamų, visas tas informacijas laidas. CNN, BBC, nu ten įvairias transliavimas, man atrodo, tuomet, bet pagrindės CNN. -as. Ir ten, aišku, buvo labai daug Landsbergio, kuris, na. Nu, Angliškai gerai kalbate, jūs kalbėjote, duodate interviu. Čia didelis privalumas, suprantate, braucauskas su anglų kalba netai gerai draugavo, man atrodo. Va, bet to reikia, komunikacijų, ir, man atrodo, ir pasiekinga tada jis buvo, jeigu aš neklystu, tosie, nu, mainstreaminiuose, to, nu, senais formatuose. Va, ir tas viešinimas jis, <coughs> buvo labai svarbus. Taip, pažiūrėjau. Ir, <coughs> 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 <vocabulary> ir, ta, ir būtent aukų ir, va, ir Nusikaltimų viešimas. Sprendat? Suklastoti tai praktiškai neįmanoma. <coughs> Kodėl, vad, tas Paleckis, ane, kur su savo tais debiliniais naratyvais pradėjo lystę. Nu, tu nieko šito negali padaryti, nes viskas nufilmuota. Viskas buvo non-stop transliuojama beje tiesiognių. Visos pagrindinės televizijos kompanijos užsienio davė vaizdą. Sovietų Sąjunga, jos mirti bei liūdė ir tai, kad su Vietų sąjungu dirbo žurnalistai užsienio šalių. Gana laisvai. Čia turbūt buvo didžiulis neapsižiūrėjimas Gorbačiovo, kad jis jų prileido ten visur. Ir jie galėjo važiuoti ir prie... Nu, arba ir, svarant, vyko ir apsikeitimas video medžiaga. Ir visi tie kadrai ėjo tiesiog iš karto. Vieti ėjo tiesiog iš karto. Va, Ir viskas pasiekdavo vakarų žiūrovą akimirksiu. Ir suprantat, koks dalykas. Prasidėjo spaudimas iš apačios, iš lobbystų, tame tarp užsienio įvairių organizacijų, išėjivių grupių politikams. Jie belioniškai nenorėjo suveikti tų sąjungų žlugimą, mes puikiai žinom. Bet jie negaliu nereaguoti. Ir jie reagavo, kaip galėjo, per sukastus dantis ir taip toliau. A, ir tas, manau, irgi turės didžiulės reikšmės situacijai. Bet man šiuo atveju įdomu ne tai, va, kaip ten viskas klostėsi, na, kaip paskui mes tapom nepriklausomi, jau ir dėjūrę. Visą tai žinom, apie tai galima paskaityti ir kaip tie pučai ten, pučas įvyko ir taip toliau. Man va, tie įdomiausia yra tai, ko norėjo žmonės. Nes labai dažnai mes girdėm, ką. Nu, vad, iškovoju laisvę ir paskui milijonas išvažiavo. A. Nu, milijonus, pamiršau, išvažiavo. Kaip čia dabar taip? Kur tas patriotizmas, nu, kur ta mėlyteiviniai? Aš pasakysiu labai paprastai. Žmonės visų pirma kovojo už vertybės, už idealus. Kas buvo mes tuo metu? Konsulageris, ne? Konsulagerio barakas. Tiesiog, nu kas. Konsulagerio barakas, kur vaikščia prižiūrėtojai su automatais, kurie paskutinių metų nu, pradėjo šiek tiek kaip jų gretos mm, reikėti, bet jie dar pašaudė kaip reikiam ir tai nužudė žmonių, o, va, bet mes perėmėm mm, valdžią ir visą kitą, žodžiu, ir po to, nu ką, jeigu žmonės vis tik jie turi vieną gyvenimą, ne, ne visi nori uh, išlaisintame konsulageryje uh, daryti remontą. Nu, ten griauti barakus, statyti normalius namus, ten tiesti šaly gatvius, nu, ten klumbas udinti. Atsiveria sienų. Kiti norėjo paprasčiau. Kiti norėjo, suprantat, aš va, tuo metu, tuo metu nu, praškai, mano visi gimnės išvažiavo, nu, galima sakyti, labai nepatriotiškai. Jo? kitų giminaičių, nu, mes tai buvome vaikai, mokykla atkurtam, bet tiesiog paskui universitetas studijuoja čia ir karjerą dalai kažkokią, bet tie, kas nedarė karjerų kažkokią, nu jie iš tikrųjų per tą dešimtmetį, realiai, ir aš tam tokių patriotų žinau, o dėlėtų mano, jie ten visi su tris palmiu, stovėjo, būdėjo ir, ir sitūnas iš jos, nes buvom mes sitūnas, kitur ir jis taiga, kas nu? Tas pats, kas mane pamena tą vaikiną, grįžtų į Lietuvą, saulėje nenusileidimą. Ne, ja, ją buvo. Taip, buvo ir kuo jis dirbo 20 metų. Toliau nebuvau iš čia ko Amerikoje. Na, paskui grįžau. Kiti heroji, nuostabus, ne, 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 visi kaip liukui, tik lietuvoji ir lietuvoji, <laughs> baliai ir taip toliau, kvarkas ten <laughs> atradęs save, ne, kiti pasirinko kitą kelią. Ir ar tu galėjo skaltinti dėl to? Jie žmonės visų pirma, kaip ir sakau, kovojo už rūmą ir už laisvę. Nu ir pardon, bet ir už savo laisvę. Ne? Neabstrakčiai už laisvę, bet už savo laisvę, žmogiško rūmę savo, savo, savo šeimos artimųjų. Ir jie tą laisvę, nu, visiškai legitimiai realizavo, kaip jie tai suprato. Tokiu, kaip mes žinome, milijonas. Bet liko daugma tų, kurie, ne, Lietuvoje, tai yra 2,8 milijonų. Tai vis tik 3 uh, iš 4 jo, kaip tam to įdainuoja Mitlofų, 2 iš 3 neblogai, Na, ne, jau visai išėjtų, ne, nu pas mus, taip. Taip, kad jo, bet uh, aišku, nemažda lymai tai buvo labai aktyvų žmonės, labai pilietiški vertybininkai ir jie jo, o taip pasirinko. Bet aš jokių būdų tai nelaikyčiau, ten, kad jiems ten nusivylę lietų ar dar kažko. Ne, aš manau, jie tiesiog pagalvojo, kad galbūt kai kas pagalvojo, kad, nu, įsidirbsiu, paskui grįšiu, o paskui grįžo po 20 metų, ar net. Arba negryžo. Sprendot, nu, va tiep, ja, ir, nu, kažkokiu priekaištu, nu, turbūt nereikia sakyti. Tiesiog, nu, taip, va taip susiklosti, bet laisvė tai yra ir nėra okupantų. Yra vis tik, na, nu, taip, su problemom įvairiom, nuo kurių pradėjom, na, bet gyvenimas savas, gyvenimas savas, su savais, ten, tais, na, monstrais, gerokai mažesnio kalibro negu paėmus, na, anuos, na, o, kurie, o čia ir ten. Jie ja, monstrai netokio vis tik kalibro, kaip bežiūrėsi. Todėl nu, su savo monstrais reikia tvarkytis, bet tai yra, sakytas, ligmo. Ir todėl šią prasme aš matau didelį pozityvą. Ir jokių būdų, kaip ir sakau, nieko kaltinti ir sakyti, kad, žinot, va, jūs tą padarėt, oi, kaip jums negėda. Ne, jums ta laisva, kaip ten, žinot, va, ten studentams išvažiuojančiam usintinkui, kuris siūlė, kad atsidirbti tris metus, nu klausykit, tai ne, nu, nebaudžiovos laikai. Kamonu. Džio, Na, čia kaip juos kitaip motivuoti? A? A, ho, kaip kitaip motivuoti? Va, taip, motivuoti. Čia, kaip Kinijoje galimas? Kinijoje aš šitaip motivuoju. Irgi pasimokiau užsienio universitetų, būk malonus režimu atidėkti 20 metų. Ne? Va, nu jo, bet man atrodo, mums su Kinijoje šiuo atveju nepakeliu. Va, nu taip, va, taip, va, nu, va, karikatūros dar čia. Reik... Aha, TSKP turtą reikia savo. TSKP turtą reikia savo. Čia palaukit, kas tam per herojus? Čia, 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 čia kažkoks, jau, jau pasimiršau. Kažkoks iš tų partinių veikėjų, matyt. Jo, jo, bičiausias, kažkoks ten buvo. Jo, tai, aš noriu tikėti, kad ne bičiausias. Nu, gal ne, matyt, gal, čia, čia gal čia, čia ne. Čia Stalinas žiūri, čia kareiviai, čia gal tas, kaip jisai, palaukit. Čia iš tos, kas privyždės ten toks veikėjas. Vilnius yra daug geriau, geriau tai jisai buvo geriau. Ten buvo ten, tas, kaip jisai Vilnius. Nu jo, paskui ten jis per tavo kupuotos Vilnius televiziją. Man atrodo, fizionomija karikatūrai pažįstama. Va, o šiaip bendrai įman, aš čia matau žmonių istoriją. Paprastų žmonių istoriją. Tų, kurie stovėjo, kovojo. Visų pirma, už savo laisvę ir savo orumą, bet tai yra normalu. Žmogus visų pirma jaučia save, o paskui kitus. Bet, bet, maslau piramidė. Ja, maslau piramidė. Jo, ir aišku, tai yra vis dėlto, aš pasakysiu, ką, ne pilietinė konsolidacija, o mobilizacija egzistencijų iššūkio akivaizdu. Tai yra ta revoliucinė fazė, prieš revoliucinę fazę, kurią demokratizacijos kelyje daugelis tautų įveikė. Tai bus ir Lenkijoje, ir Vengrijoje, vienai par kitai, tam tos Čekoslovakijoje, važiuoja, ten Aukštutinė revoliucija, apskritos istorija Lenkijoje, kai ten vieną gražiai dieną visi suprato, kad nu, jau nebe komunistų partija dauguma, o jau čia mes esame komunistai mažuma. Nu, Jeruzalėskai suprato. Ir čia irgi tas pats, kai pasikeitė tiesiog visa atmosfera. Sumanot, sausio 13 jį brėžė, manau, irgi vatą testinę prasme, tokį brūkšinimą. Tarptos, tarsi, perimo epochos ir jau nepriklausomos Lietuvos. Aš manau, kad Lietuva nepriklausoma tapo būtent tada, būtent sausio 13, kai tapo aišku, kad viskas. Jauni tik tas mūsų elitas sudegino tiltus. Sprendimą, elitas sudegino tiltus, jo. Bet e, sudegino tiltus visuomenę. Kokie ten bebūtų, tą. Kaitame posto... ats jau, jau, jau už save atstovėję. Jauna už savo. Sprendimą, tokie dalykai, aišku, skamba gal truputėlį kaip kaip patosu, na, apie laisvą, aplaistą ap, ap, krauju, bet taip yra. E, vertybės jos reikalauja aukūdėje, bet kitaip jos netampa kūnų, suprantat? Čia biblinė istorija, tiesiog, tiesiog biblinė istorija. Ir e, vertybės, kurios buvo apgintos tuo metu, aš manau, jos yra pakankamai tvirtos, nepaisant nieko, nepaisant tų mūsų nusivylimų ir kažkokio asmeniškumo, Asmenių tokių, žinot, visokių istorijų, kurios užmūlina akis, bet žiūrint iš perspektyvos, taip bendrai istorinės, aš manau, viskas anksčiau ir vėlėtų įsito į savo vietas. Kažkokiuose istorijuose vieni laimi, kiti kažkokie gyvystė išlenda su savo, ten, ane, reikalais, ten dar kažkokios minkystos, ten išjauži ir, ir, ir spjaudo, ane, bet strategiškai žiūrint, ta prasme, viskas yra ok. Ir viskas ok, uh, tikėkime uh, geresnio, kad vis tik nebus branduolinio trečio pasaulinio. Na, nu, tada tai jau viskas, žinot, mes galėsime rengti laidas iš. Iš, iš, iš kitos dimencijos, suprantat. Va, bet jeigu šito nebus, o aš noriu tikėti, aš vis tik optimistas, tai turėtų, aš manau, viskas būti, okei. Okay. Norėtųsi palinkėti, aišku, Zelenskio ir Ukrainiečiam dvasios stiprybės ir kad žmonės nenustoturimti ir padėti. Ir europiečiai vis tik dėtų daugiau pastangų, kad, na, nu, tai mūsų, ne. Rubežius, tai mūsų frontiras ir no, tai mūsų... tikėkime, kad yra ir, ir, ir užlantų. Ar... Jo, tikėkime, va, nes tai yra istorija testinė, žinote, tai yra istorija prasidėjusi, na, nu, selginai seniai, na, nu, ta prasme, dar prieš 30 metų ir ta istorija besitęsinti. Hegelinė istorija. Imperijos baisios, imperijos žlugimo istorija. Nu, tikėkime, kad jūsų ta tė, teorija, kad Viskas priklauso antropijos dėsniams. Na, nu, ba. O, o mūsų tie naratyvai, jie, vienai par kitaip, aš sakyčiau, atras kelią ir, būdami nepriklausomi ir laisvi, aš manau, susitvarkysim. Svarbiausia, kad nebūtų visokių va, tokių ir tokių mūsų gyvenime, o tada bus viskas, okei, okay, tada nereikės ir šito, va, ne? Na, nu, ba. Nu ką, Bernarai. Tai... Manau, kad pakankamai išsamus epizodas gavosi, toks su, su rimta medžiaga. Jo prieš istoriją tokiam. Ypatingai šitas 27 yra labai iš, iš, jo, jo, šitas, jo. Iš, iškalbingas. Ta. Tai kai žodžio laisvė buvo absoliuti. Nu, bent jau tikrai europietiška, gera ta tokia prasme. Tai, va, tai mes su Bernaru grįšim bet kokiu atveju kitą savaitę. Kaip visada beveik dvi valandos, tai didelis dėkui mm. Bernarui. Dėkui. Dėkui visiems. Ta tai ką, iki kitų kartų. Iki.